Tai diena laba visiems. Sveiki gyvi susirinkę mūsų bibliotekom į susitikimą su žmogum, kuris žino, išmano, moka ir turi ką pasakyti apie įvairiausius dalykus, kurie vyksta ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, ir ypač ekonomikos ir politikos srityje. Tai žmogus, kuris savo mintis ir savo poziciją išreiškia garsiai, be užuolankų, remdamasi įvairiausiais faktais, dažniausiai aršiai, pasakyčiau, ir pasakyčiau dar, kas man yra labai artima, tai aistringai. Pasirodo, politikai būna ir aistringi žmonės. Ir jie moka savo mintis taipogi išreikšti aistringai. Taigi, jau šalia manęs stovi ir jūs ją puikiai pažįstate ir aš tik noriu išvardinti, ką aš apie ją, tą šitokią puikią moterį radau. Tai žinot, ji yra Lietuvos Respublikos Seimo narė. Žinot, ekonomistė, publicistė, dėstytoja, knygų autorė. Bent jau radau tokius duomenis, jūs jau pataisykite į neteisybę, yra parašiusi per 10 knygų, iš kurių 2, išmokime skaičiuoti savo pinigus ir melo ekonomiką, ilgą laiką buvo perkamiausių sąraše. Turiu pasakyti, mūsų biblioteka taipogi turi šias knygas, bet jų dabar negausite, nes jos yra paimtos ir labai skaitomos. Va. Iš anglų kalbos išvertė 6 knygas aktualiais tarptautinės ekonomikos klausimais. 5 vadovėlių autorė. Per 25 metus parašė daugiau kaip 1500 straipsnių Lietuvos žiniasklaidoje. Aktyviai dalyvauja visuomeninėme gyvenime. Nuolat pasisako radio ir televizijos laidose, įvairiuose Lietuvos miestuose perskaitė per 200 paskaitų. Ar teisybę pasakiau? Aš bandžiau pažiūrėti, kas yra šaltinis, bet paliksim. Aš pakomentuosiu, nes aš rinkau iš kelių vietų ir vienoje buvo mažiau parašyta, tai aš paėmiau, kur buvo daugiau jau parašyta. Kaip suprantu, naujesnė ten informacija. Žinote, taigi kas šalia manęs stovi, taigi Aušra Maldeikienė, labai gražių lietuviškų vardų. Tai ir pasveikinkime ją. Jūs mane jau pasveikinote, čia tipo girdžiuosi? Jūs jau mane pasveikinote to, kad kaip susirinkote, aš visada susigrūdinu, kaip matau, ateina žmonių ir sėti ant keistų kėdučių. Aš, pavyzdžiui, nemėgstu tokių kėdučių sėdėti, tai tiesiog užjaučiu, nu, kad jums sunku sėdėti. Galėtų kas nors čia atsisėsti, kam gali vietas. Kas? Ar tik pavargs ateis? Ateikit, nes tikrai, nu, aš kažkaip... Dėl to prisistatymo, na, pradėsim nuo to, kad aš nesu ekonomistė. Aš nežinau, kas kada tai sugalvojo, bet aš nesu ekonomistė, kaip žmonės tai dažnai supranta. Todėl, kad bent jau žmonių galvose, tai ekonomika dažnai asocijuojasi su iš tikrųjų labai neteisingu mitu, kad tai yra tam tikras mokslas, kur žmonės žino atsakymus, yra kažkaip viskas labai sudėliota, logiška ir galima pasakyti, kas atsitiks. Aš iš profesijos esu politekonomė, nuo širdžiai didžiuojasi savo profesiją. Ekonomistas pirmas atsirado 1903 metais, žodis buvo sugalvotas, tai viso labo 100 metų, su trupučiu ką politekonomai egzistuoja 500 metų ir tikrai jie yra, tai yra sveikesnis pavadinimas, todėl kad jokios ekonomikos atsietos nuo politikos paprasčiausiai nėra. Ir turbūt jau 10-15 metų vakaruose vėl ekonomistus pradeda vadinti arba filosofais, arba politekonomai. Tai aš didžiuosiu savo profesiją. Turiu dar kitas 2, kurios labai papildo mano pagrindinį išsilavinimą. Tai aš esu baigus Maskvos universitetą politinę ekonomiją. Ir ten parašiau disertaciją, tai buvo dar sovietiniais laikais. Labai įdomi ir pamokanti patirtis, kad galima būti visiškai laisvam, būnant sovietiniai sąjungo, kokie buvo mano dėstytojai. Aš labai mėgstu pasakoti apie aplodismentus tokią istoriją iš savo studijų laikų. 81 metais, na, vyresni žmonės prisimena, Lietuvoje tai maisto buvo, Maskvoje ten vienu metu nebūdavo ir pieno, turėjau mažutį sūnų, auginau, tai būdavo sunku net pieno nusipirkti parduotuvėje.
Ir vieną kartą vienas mūsų dėstytas, kuris labai įdomus skaitytų paskas, pačia kvailiausia tema, kuri atrodo, tu žemės ūkio ekonomika, nuo kolūkius ir tarybinius ūkius. Tai mes jam propaguojame, nes buvo gera paskaita, jis labai visom prasmėm buvo didelė asmenybė. Jis taip pat susukome įdomas, sakė, ko čia sakė plojat? Sakė, plosit, kai bus bulvių bus, kai nebus tarybų valdžios. Tai, ta prasme, čia yra 81 metai, tai vat laisvas žmogus yra laisvas ir jisai masto. Ir dar aš esu baigusi religijos filosofijos studijas Vilniaus universitete ir dar Oksfordo universitete mokiausi ir turiu sertifikatą žurnalistikos, bet to žurnalistikos, kaip rašyti tos visus kolumnus. Na, tas vat nuomonių skiltis. Tai iš tiesų, kai sako, kad aš tiesiog turiu profesionalų išsilavinimą tos srityje ir labai gerai žinau, kad vienas svarbiausių dalykų priversti žmonės mąstyti ir gerai gyventi kaip pasiekme. Nes net jeigu tu visai neturi pinigų, bet turi smegenis, tavo gyvenimas jau vien dėl to gražus. Tai iš tikrųjų yra priversti juos su tavim nesutikti, pradėti nervintis ir mąstyti. Jeigu tu žmonėms suoki pasakas, iš tiesų kaip nusipirko šitą tautą? Jeigu jūs prisimenate, o čia tikrai pagal amžių daug kur prisimena, o tie, kurie jaunesni ir neprisimenate, nueikite į biblioteką ir paskaitykite, aš nežinau, tarkim, aš abejoju, kad jūsų biblioteka turi 88, 89, 92 metų laikraščių komplektus gal turi, bet paprastai jau neturi, bet didesnėse bibliotekose tikrai yra. Tai aš galiu pasakyti, mano jaunesni padėjėjai, ten mano straipsnius kanavo iš 90 metų, ir mano padėjai man pasakė, bet ten laikraščiai, ten yra ką skaityti. Tai vyresni žmonės prisimena, tiesiog mes turėjome laisvę dėl to, kad mes turėjom žmonės, kurie kalba ne šūkiais, o sakiniais, kurie turi daugiau negu dvi mintis. Ta prasme, sakiniai buvo ilgesni ir protingi. Tai vat iš tikrųjų ten yra tiesos, dėl tų išverstų knygų, viena paskutinė, jos čia jinai nepaminėta, aš už tai dėkinga jaunajam ūkio ministrui, kuris kažkaip per 3 mėnesius sugebėjo padaryti tai, ko nepasisekė 5 metus. Prieš 5 metus išversta tokia knyga Rubinių krizių ekonomika, jisai sugebėjo išleisti ir jinai dabar yra parduodama. Tai aš nepagalvojau, bet aš būtinai atsiųsiu jūsų bibliotekai. Knyga gana sudėtinga, bet jiems, kuriems iš tikrųjų... Bet jinai sudėtinga, bet ne profesionalams sudėtinga. Tiesiog žmonėm turintiam šiokį tokį arba smalsumą, arba išsilavinimą. Tai aš tikrai padovanosiu jūsų biblioteką ir jeigu ką įdomu, galėsite paskaityti. Knyga yra apie finansų krizės, kaip atsiranda krizės, kaip jos atsitinka, apie mintis, kaip žmonės masto apie krizės. Labai graži knyga, viena iš tų knygų, pasaulinis toks bestselleris, kur iš tikrųjų jūs galite suprasti, kad kada jūs turite kokį nors ekonominį reiškinį, tai niekada netikėkite, kad yra vienas atsakymas, paaiškint, kas atsitiko. Visada yra daug atsakymų. Tai visada galima vienai per kitaip traktuoti reiškinį. Ir būtent todėl mano tema, dabar aš einu kalbėti apie tai, dėl ko atvažiavau, tiesa dar prieš pradėdama kalbėti, aš iš tikrųjų noriu jums pasakyti, kad aš esu aršitata, kada žmonės klaikiai nusikalba, ir kai klaikiai nusikalba tie, kurie privalėtų žinoti. Na, pavyzdžiui, mane labai sutina kvaili žurnalistai, beveik kaip jaučiuosi kaip tas bulius, kuris pamatė raudoną skudurą. Kenčiu, po to pakeliu toną. Nes dėl kvailų žurnalistų kenčia po to žmonės, taip, kurie tiesiog gauna keistą iškreiptą informaciją. Nekenčiu aiškių politikų demagogų, tai irgi labai labai ramiai ir paprastai galiu pasakyti, užbaikime šitą idiotizmą. Ir irgi tais atvejais, kai tai reiškia, kad tai, ką jie kalba, anksčiau ir vėliau virs daugelio žmonių kančiomis ir ašaromis, nes tiesiog žmonės nesupras, kodėl yra tokios situacijos. Šiaip tai vargiai esu labai aršus žmogus, dėl to ir noriu jums... Dėl to, nežinau, mano galvais nelabai. Dabar parko? O, dabar turbūt mane girdi, taip? Dėl to iš tikrųjų, bent jau man dabar lengviau šnekėti. Aš manau, kaip jis. Dėl to iš tikrųjų, aš labai tikrai, kadangi nesvariškiu, galite visai nebijot nieko klausti. Tai iš tikrųjų, man labai patinka, kai manęs klausia. Tai bet kurio momentu galite nutraukti, pakelti ranką, aš sustosiu ir jeigu jūs, pavyzdžiui, nesutinkate su kuo nors, arba jums kas nors neaišku, arba aš per greitai kalbu, per greitai, ta prasme, kartai žmonės sako, kad šiaip aš greitai kalbu. Mastau aš dar truputėlį greičiau negu kalbu, tai man visada yra problema.
Bet iš tikrųjų, jeigu jūs per greitai, tai reiškia praleidžiu tarpelius, jūs nesuprantat, ką aš noriu pasakyti. Ar šiaip turite klausimą, ar nesutinkat, arba kelkit ranką, aš su malonumu atsakysiu klausimus. Šiaip aš atvažiuoju atsakyti jūsų klausimus pirmiausia. Tai iš tikrųjų, tai mano tas susitikimo tema, kad ten buvo kelios pasiūlytos ir jūsų biblioteka pasirinko išgyvenimo Lietuvos strategijas. Ir aš iš tikrųjų apie tas išgyvenimo Lietuvos strategijas ir parašiau tą melo ekonomiką, kuri šiandien buvo paminėta ir kurią kažkas skaito. Iš tikrųjų, vėlgi labai dėkinga Lietuvos žmonėms, nes tą knygą jie nupirko per 4 mėnesius, 3 leidimus ir taip, o dabar man dažnai sako, kur jie gauti, kur gauti, aš turiu vieną egzempliorių lentynų ir tas pats surašytas kompučiuose, nes visai kur radau minčių, kur po to nutariau, kad jau truputį kitaip galvoju. Tai va, iš tikrųjų, logika yra kokia. Melo ekonomika yra apie išgyvenimo Lietuvos strategijas, todėl kad, kai jeigu tu tiki, kad egzistuoja ekonomika, jeigu tiki, čia yra tikėjimo dalykas, būtent todėl aš studijavau tikybą. Ne tikybą, o tikėjimo filosofiją, kodėl mes tikime dalykai. Tai iš tikrųjų, tau gali atrodyti, kad atsakymai yra labai paprasti. Pavyzdžiui, vienas toks mitologizuotas visai atsakymas, kuris iš tikrųjų buvo tas tinklas, kurį užmetė ideologai, sugavo lietuvių smegenis. Tas tinklas yra įsivaizdavimas, kad privatus sektorius viską sukuria, o jau visokie biudžetininkai tai tiesiog kaip kokios siurbelės viską sunaudoja ir jau vėl tada vargšui verslui reikia ten visaip kankintis, kurti ir mokėti mokesčius ir vėl tie siurbelės sunaudoja. Aš nežinau, aš pavyzdžiui nedrįščiau niekada pasakyti, nes logikos labai mažai yra. Egzistuoja, aišku, tokia nedidelis, labai mažulytis procentas žmonių, kurie yra tiesiog parazituojantis, pinigus. Šiaip visuomenės labai senai nustatė, kad tokius, niekada nedirbęs alkoholitėlis prie parduotuvytės. Bet jų kažkoks procentas yra, visuomenės yra nustatę, kad geriau jiems biški duoti, kad jie atsiknistų. Grubiai sakant. Bet šiaip visi kiti žmonės yra, pavyzdžiui, pensininkai. Ne tiesiog užsidirbo teisę į pensiją. Taip. Jeigu mes kalbam apie žmogų, kuris neteko darbo, ir mokėjo nedarbo draudimą, mokėjo nedarbo draudimą, jie moka nedarbo draudimo išmoką, Lietuvoje žiauriai maža, Europoje vidutiniškai jiems siekia 80% buvusio atlyginimo, o kur nors Danijoje 90%, dėl paprastos, kur lietuviai labai nustamba ir sako, tai už ką jisgi nedirba, ne, jis mokėjo draudimą. Jeigu jūs susilaužote koją ir mokėjot prieš tai draudimą, jūsgi neklausėte, o kodėl draudimo kompanija man už tą koją moka, jūs susitarė, taip? O iš tikrųjų, tai žmonės, kai netenka darbo, jie iš tiesų, normalų žmonės jie iš karto ieško, todėl kad tai, šiaip neįdomu, kai nedirbi gyventi. O tai, kas yra viešasis sektorius, mokyklos, gydytojai ir taip toliau, paprasčiausiai yra žmonės, kurie kuria vertę. Viešasis sektorius Lietuva sukuria 20% vertės. Ir šiaip, vidutiniškai Europos Sąjungoje panašu skaičius, plius minus. Bet Lietuvoje sukuria 20% vertės, mūsų viešasis sektorius gaudomas nepaprastai minimizuotus atlyginimus ir iš tiesų tai yra turbūt sunkiausiai dirbančių žmonių kohorta, ta prasme, kad jie turi labai ilgai mokytis, kad galėtų savo darbą dirbti, o po to gauti labai mažutės algas. Jeigu mokslo daktaras universitete, mokslininkas gauna ten 530 eurų, tai tikėtis, kad vaikai mokyklose mokysis yra naivu, todėl kad jie akivaizdžiai mato. Tie, kurie mokosi, jie nevalgo priešingai lietuvių patarliai. Tai tada yra kuriamos vėl sudėtingos visokios logikos. Ir va tada iš karto kyla toks klausimas žmonėms labai dažnai. Tai kodėl vis dėlto, taip pas mus keistai atrodo. Taip, dažniausias klausimas, kuris čia kyla kiekvieną dieną ir manęs kiekvieną dieną kas nors klausia, man truputėlį jau nusibodo jį atsakinėti, bet aš visiems manau, kad tai tikrai svarbus klausimas, kodėl mūsų kainos tokios didelės palyginus su mūsų atlyginimais. Taip? Ir aš šiandien, man atrodo, Lietuvos žiniose, ten bėgdama televizijos šitam telefono ekrane mačiau, vėl sako, atsakymo į šitą klausimą nėra. Yra elementarus atsakymas. Niekada joks verslas neužstato per didelių kainų. Jis negali užstatyti per didelių kainų dėl paprastos priežasties, jis subankrutuos. Taip? Reiškia, nes tada neišpirks. Bet kiekvienas normalus verslas daro ką? Jis pakelia kainą iki to lygio, kol santykinai normalų kiekį prekės nuperka. Reiškia, jeigu mūsų prekybos centruose kainos yra tokios, va tokio aukštumo, kokios yra, mano supratimu tikrai nepaprastai aukštos,
palyginus su atlyginimais, bet dalis ne kainoje, dalis atlyginime. Tai, tai ta, ta prasme, tai tada yra klausimas toks, o kodėl jie taip daro, jie, nu, kur jie randa tos elementariai? Tiesiog, mes turime aukštą nelygybės laipsnį. Taip? Yra nemažai žmonių, kurie turi tikrai pakankamas pajamas, kad na, išpirktų tas prekes. Jos tikrai neišmetamos į šiukšlyną, kai nenuperka. Toliau, mes turime apie 30% įvairių šešėlių. Taip pat man įdomu, kad labai, pavyzdžiui, juokinga, mes vieną kartą juokėmės su viena drauge, kad jinai mato kaimynės rūkančias kontrabandinės cigaretės, mokytės, nu, negražu mokytam, gal rūkyt va trūkės. Tai kontrabandinės cigaretės ir tuo pačiu verkia kokie maži mokytojų atlyginimai. Nu, tai laba diena, nu, tai tu tiesiog pasitvarkai, kaip tu gali. Aš nesakau, kad jinai blogai daro, aš iš vis mes apskritai nelabai turėtume moralizuoti kitų žmonių gyvenimą. Bet iš tikrųjų tiesiog yra ta nelygybė ir didelė dalis žmonių apačioje, jie iš tikrųjų tikrai turi išgyvenimo strategijas. Paprastai lietuviai nesipriešina, aš netgi galiu pasakyti, kodėl aš manau, jie nesipriešina. Na, pavyzdžiui, neina mitinguot, pykstinasi virtuvėse, vėl kaip sovietiniais laikais, visi sulenda į virtuvės ir pasidalina, kaip viskas nesąmoningai darosi. Tai iš tikrųjų labai paprastai vėlgi užmestas tinklas, kad visi tie, kurie nu, neišgyvena, arba kuriems sunku, kuriems kainos per didelės, yra tiesiog paprasčiausiai tinginiai, tai girdit. Aš 100 kartų esu girdėjusi pat ir savo adreso, aš dirbau mokytoje mokykloje, nu, dėšiu universitete ir dirbau mokykloje. Man geriausias ir mylimiausias darbas yra mokykloje. Seimas tai be abejo yra auka jums, ta prasme, aš iš tikrųjų ten nematau nei, ten, nu, ten siaubinga. Tai, žodžiu, bet ne ta prasme dažniausiai dėl kurios. Žmonėm ten atrodo sunku, ten tiesiog yra sunkia atmosfera. Bet iš tikrųjų, mokykloje, nu, ten gera šiaip, vaikai, bet iš tikrųjų logika yra labai paprasta. Tu sakai, tu esi mokytojas ir tada iš karto sako, aš 100 kartų esu girdėjęs, tai jeigu maldeikė neturėtų proto, tai mokykloje nedirbtų. Tai reiškia, mokykloje yra tokia vieta, kur dirba, nu, tipo, protiškai veik neįgali. Tai sako žmonės, kurie turi vaikų, savo vaikus atiduoda mokytojams, taip? Pavyzdžiui, iškyla klausimas dėl gydytojo atlyginimų, šiandien pas jūs važiuodami kalbėjome su padėjėjų ir vairuotojų, vairuotojai sakė, dėl tų gydytojų, tai čia nieko, jie pasima kyšiais. Tai, nu, tikriausiai yra kyšininkų, bet aš pažįstu daugybę gydytojų, kurie yra ne kyšininkai, aš turiu klasės draugę, kuri yra Santaros klinikose vaikų anesteziologija ir niekada nėra turėjusi savo būtą, nes turėjo vieną užaugintų berniukus ir nuomojasi nedidelį vieno kambario būtą. Tiesiog žmogus neėmė kyšių. Bet gali tu iš konteksto ištraukti šitą pavyzdį ir pasakyti, nu, tikrai tie atlyginimai nėra dideli. O gali paimti pavyzdį kokio nuo žmogaus, kuris netyčia tėvelį mirus po lovą randė 750. Nu, kažkaip buvo tėvelis pamiršęs. Nu, pamena čia, prieš kelis metus vienas tėvelis numirė ir pamiršo po lovą pinigus, tai sūnus rado. Tai galima ir taip žiūrėti. O techniškai tos kainos yra tokios, kokios yra. Kaip jas reikia keisti? O va čia jau sudėtingas klausimas ir tas klausimas vadinasi socialinis modelis. Ir va dabar aš turiu grįžti prie klausimo, kuris irgi yra labai svarbus. Žiūrėkite, mes gyvename toje pačioje Europos Sąjungoje. Ir kas įdomu, va tie žmonės, kurie iš tikrųjų duoda mums ketvirtį mūsų biudžeto, bet 20% Lietuvos biudžeto yra Europos Sąjungos pinigai. Mes vieną, už vieną mūsų įmokėtą Europos Sąjungą į biudžetą eurą mes gauname 3 grąžos. Tavasme, nu, toks neblogas fizinikas, turbūt visi sutiktume, kad aš jums, nu, kad jūs man duotumėt eurą, aš jums už į 3 pakeiščiau, taip. Nu, toks visai, tokie mainai. Tai iš tikrųjų, tai ir šitie žmonės beje gyvena erdvėje, kur yra mokesčiai gerokai didesni. Šitie žmonės, nu, pavyzdžiui, kas iš tikrųjų išlaiko Europos Sąjungą, tai yra kurios valstybės yra tos vadinamosios donorės, įneša tų pinigų tiek daug į biudžetą, kad būtų galima duoti nu, tiems, kas nu, netokio aukštesnio išsivystimo lygio. Iš tikrųjų yra 4 šalys, praktiškai 4. Vokiečiai, prancūzai, italai ir britai. Kai lietuviai puola kartais ant italų, nepamirškite, tai šalis, kurį įneša į Europos Sąjungos biudžetą 12% biudžeto. Gerokai daugiau. Jie turi tiesiai išplėtotą pramonę. Čia yra net labiausiai pramoninių valstybių.
Tai jeigu mes dabar netenkame Britų, o tai yra 14% biudžeto, tai iš tikrųjų mums teks susivesti šiek tiek diržus. Dabar, kodėl aš šitai sakau? Šitas, jeigu mes paimsime visas tas keturias šalis, bet ir kitas tam, ir daugiau yra tokių, kurios pakankamai daug, bet visos kitos yra gauna daugiau negu įneša dėl įvairių priežasčių. Tai iš tikrųjų, ką mes aptiksime? Mes aptiksime, kad šitos šalis turi socialinius modelius, kurie yra skirtingi. Italijos socialinis modelis skiriasi nuo to, kuris yra Vokietijoje, ir prancūzai šiek tiek skiriasi. Tačiau tie modeliai yra gražiai subalansuoti. Tai yra, jie parengti vienu labai paprastu principu, kad ypatingai pas vokiečius tas labai gražiai matosi, kad viršutinė grupė pajamų, jinai iš tikrųjų padeda tiems, kurie per progresinę mokesčių sistemą, padeda tiems, kurie apačioje, ir tada apačios turi galimybę nemokėti federalinių mokesčių. Tose šalyse, visose tose šalyse yra visi turintys nekilnojamo turto už jį moka mokesčius. Čia yra tiesiog absoliučiai privalomas dalykas. Tu turi nekilnojamo turtą, reiškia, tu daugiau naudojasi socialinė infrastruktūra, prie tavo namų gatves, tvarko taip toliau. Ir tose šalyse yra pakankamai, štai išskyrus gal Italiją, pakankamai griežtai sutvarkyta visa valstybės viešoji tvarka, kad, ten, pavyzdžiui, jau labai pradėsi jau ten išsidirbinėti su mokesčiais, tai turėsi problemų didelių. Jungtinės Amerikos valstijos, aišku, nėra Europos Sąjunga ir yra gerokai liberalesnės, tai yra modelis kitoks, labiau orientuotas į tai, kad žmonių atlyginimai didesni, bet mažesni mokesčiai. Bet irgi Jungtinės Amerikos valstijose, aš pavyzdžiui, labai mėgstu žmonėm pasakyti, tą skaičių, faktą iš tikrųjų galite jį patikrinti, jeigu netikėsite. Bet paprastai visų akis lieka kaip rutuliukai. Jungtinės Amerikos valstijose 39 metais įvedė ir 1973 metų buvo visi žmonės, kurie uždirbdavo tuometinę vertę. 200 tūkstančių dolerių per metus ir daugiau. Jeigu diskontuot, tai yra paversti į dabartinę vertę, mes turėtume apie 2 milijonus dolerių per metus. Tai vat virš 2 milijonų dolerių dabartinę vertę. Tarifas buvo 91%. Tai yra, valstybė pasiimdavo viską praktiškai virš to. Jungtinės Amerikos valstijos tuo metu augo labai aukštų tempų, tai yra aukščiausias jų istorijoje ekonomikos augimo tempas, aišku, ne vien dėl mokesčio, ten dėl kitų, aišku, niuansų, bet tai yra labai svarbu, todėl kad tos visuomenės susibalansuos. Šiuo momentu Jungtinės Amerikos valstijose tarifas uždirbus tos pačius virštų 200 tūkstančių, dolerių tarifas yra 39%. Ir irgi kažkaip šalis nežlunga. Mes turime lygiai tą patį nelygybės laipsnį, kaip Lietuva ir Jungtinės Amerikos valstijose, apie 7,6, tai yra 20%, tarkim, 10% neturtingiausių, gauna 7,6 karto mažiau pajamų negu 10% turtingiausių. Ir 1% Lietuvos turtingiausių žmonių yra apie 14 tūkstančių, per mėnesį vidutiniškai uždirba 22 tūkstančius eurų. Tai jų tarifas yra apie 11%, o tose Amerikoje 40. Jie suneša 40% Jungtinių Amerikos valstijų, federalinio biudžeto, to viso Amerikos, ne valstijų, Amerikos biudžeto. Lietuvoje jie suneša 11% biudžeto. Mažiau negu tie, kurie ant popieriaus gauna 2000. Tai mes turime tiesiog žiauri neteisingą sistemą. Dabar, kodėl Lietuvė ją pakenčia? Aš manau todėl, kad visi įsivaizduoja, kad kada nors jie taps milijonieriais ir nenori mokėti mokesčių. Bet aš galiu nuraminti, netaps teis milijonieriais. Aš netgi manau, kad tas pats faktas, kad jūs čia atėjote, jau reiškia, kad... Nes milijonieriai paprastai turi didelę alergiją maldykeniai. Aš šiaip nevaikštų, kur jinai yra. Tai aš tiesiog primenu paprasčiausius dalykus. Bet kaip žmonės sugauna? Tai, kad Lietuvoje pasakysi, kad reikia ten didesnius mokesčius turtingesniam duot, iš karto apšauks komunistų. Tai mes čia labai gražiai pakartojom Rusijos modelį. Mes visom prasmėm gulam kryžium ir stengiamės turėti tokią ekonomiką kaip Rusijoje, kur žmonės persidirba, labai privargė, tokių atsilikusių šalių ir taip.
tam tikrą formą, tai gali būti Lotynų Amerikoje, dar kažkur. Tose visose valstybėse, kurios nemasto apie ateitį. Nu, o verslui padarome labai lengvas sąlygas. Amerikoje verslas irgi moka tos pačius 39% nuo pakankamai netokių didelių pajamų. Tai iš tikrųjų, kodėl taip atsitinka? Na, labai paprastai, tada tu subalansuoji. Kaip atsiranda ekonomika? Kiek vyresnė karta mokykloje mokėtės tokį uždavinį, kuris vadinasi baseinai. Prisimenat, vat yra baseinas. Ir tada ten baseina įteka vanduo ir išteka. Nu ir toks vat ten visas, kiek ten reikia laiko. Iš tiesų ekonomistai remdamiesi vat tą mąstymo klišę, kuri yra šitame uždavinė ir sako, kaip tu sukuri produktą, tu jį sukari, kai įteka pajamų srautas. Jeigu žmonės turi daugiau pajamų, ypatingai jeigu daugiau pajamų turi žmonės žemutinėse grupėse, tai į baseiną, nes tokių žmonių visada yra daugiau, kurie, tai reiškia į baseiną įteka vanduo ir tą lygį reikia palaikyti. Bet kada šalis yra su aukštu nelygybės laipsniu ir dar mažutės kaip Lietuva, tai atsitinka vienas fenomenas. Viršutiniai grupiai, jie į baseiną įmeta mažai, nes dėl maži mokesčiai, tada apatinės grupės lieka dar labiau nususintos, tai prasme, jos turi dar mažiau pajamų, o jie išveža savo pinigus į išorę. Nu, mes turime kasdien problemas, kad vienas ir kitas mūsų turtuolis pamiršta kokį nors namelį Ispanijoje, dar ką nors, nu, nestoli. Bet namelis Ispanijoje tai kūrė gerovę Ispanijos darbuotojams, taip? Nu, nes ten funkcionuoja tie pinigai. Arba, pavyzdžiui, mūsų turtuoliai visada turi kokį nors tenai akcijų. Savaime dalykas geras, jie kaupia savo pensijai, bet akcijos tai yra užsienyje. Reiškia, tai yra investicijos į kitos šalies ekonomiką ir ten kūrė gerovę. Tai visos šalys tengiasi kažkaip subalansuotos dalykus, būtent per mokesčius. Tai mes iš tikrųjų esam susikūrę tokį modelį, kuris beje Europoje niekur nefunkcionuoja, išskyrus Baltijos valstybėse, bet Lietuvoje jis yra pasiekęs absurdo lygį. Nu, nes, pavyzdžiui, Estai iš tikrųjų tarifą turi visoms pajamom 21%, jie nesugalvojo tokio dalyko kaip verslo liudijimai. Na, kas yra panašu į viduramžių indulgencijas. Pamenat, nueini į bažnyčią, nusiperki indulgenciją ir turi teisę užmušti kaimyną. Nu, nes jau sumokėjai už tą kaimyną. Nu, aš biški šaržuoju, žinoma, bet panašiai taip ir būdavo. Nu, paskiau reikėjo reformacijos. Tai, bet iš tikrųjų, nu, pakeisti šitą keistą mąstymą. Tai, iš tikrųjų, nu, širdžiai pasakysiu, tai tam tikra forma. Jie turi daug ideologų, jie turi nemažą propagandistų tinklų, jie gerai mėto tinklus, žmonės pradeda tikėti pasakom. Pavyzdžiui, jūs tikrai tikite tokių dalykų. Čia aš pavyzdį sugalvojau, kai rašiau knygą, tai labai jį mėgstu, nes jis labai akivaizdus. Vat sako, viešasis sektorius nieko nekūrė, o privatus kūrė. Tai pavyzdžiui, kada koks chirurgas operuoja kokią nors gražuolę privačiose klinikose, nu padaro ją gražesnę negu yra, taip? Tai čia labai sukuria BVP, čia verslas, čia gėris. O jau jeigu, pavyzdžiui, koks valstybiniai ligoniniai kardiologas operuoja širdį, nu tai čia leidžiam berniukui pažaist, pailgai mokėsi, taip? Šiaip nieko neveikia, nieko neturi. Čia kiek absurdas žmonės. Bet jūs prisiminkite tą frazę. Verslas negali mokėti, tai negali funkcionuoti viešasis sektorius. Arba prasideda kokia nors tokia kliedesė iš tos operos. Tai vaikų mokykloje mažiau, tai mokytojams jau reikia mokėti mažesnį algą. Koks čia ryšys? Ar tu eini į klasę, kurie 15, ar tu eini į klasę, kur 32, tu lygiai taip pat sąžiningai mokysi. Ta prasme, tu lygiai taip pat sąžiningai dirbi, tu turi pasiruošti. Ar mano paskaito 100 žmonių, ar jūsų čia dabar būtų 1000, ar jūs esate tiek, kiek yra, nu mano spartimų žiauriai daug, ar jūs čia 3 sėdėtumėt, aš lygiai taip pat ir su 3 šnekėčiausi. Tai lygiai man būtų toks padarbas, nu ta prasme čia. Arba, pavyzdžiui, vėl jūs sugauna labai įdomią. Tokia irgi viena klišė. Jūs turiu galvoje, čia rinkėjus turiu, ne jūs, bet nu, visus tarp Lietuvos žmonės. Kai sugalvoja, kad Lietuvoje gyventojų sumažėjo, reiškia, reikia mažiau Seimo narių. Nu, čia panašiai logika yra tokia, kad jeigu kaimelyje liko pusė gyventojų, tai kepykloje be abejo reikia nebekepti tiek tų bandelių. Tai reiškia, kepėjų darbo sumažėjo. Ar Seimo nariai kaip nors susieti su jūsų skaičiu? Seimo nariai yra susieti su skaičiu įstatymų, kuriuos jie priminėjo diskusijų. Netgi tiesą pasakiu su problemų kiekiu, kur yra visuomenėje. Aš netgi galiu pasakyti, kad yra iš tikrųjų nuo to klausimyto, kokią informaciją jūs gaunate. Pavyzdžiui, kai parodo salę vakare, paprastai
dienos pradžioje salėje sėdė apie 100, aš ir kurį laiką stebėjau, apie 100-102 Seimo nariai būna, o vakare apie 70-60. Ir jūs tada, ir jums tada sako, ir visi tada sako, žiūrėk, tuščia salė, jinai netuščia. Aš jums galiu iš karto pasakyti, 7 Seimo nariai yra ministrai, jų tiesiog nėra salėje. Jie kartais užėina labai trumpam specialius balsavimus, jie tiesiog dirba. Taip? Toliau, šiuo metu, pavyzdžiui, turime 2 mamytes, kurios ateina kartais, bet jos nedirba, nu, Seime, taip, jau 10. Koks 20-25, o kai prasideda rimtas darbas, tai iki 30 Seimo narių yra užsienio komandiruotėse, dažniausiai Briuselyje, kur atitinkamose komitetuose derina Lietuvos pozicijas. Vat jums ir nėra to 40. Jūs sumažinkite iki 102, tai salėje pradžioje bus 60, vis vien šitų 40 nebus. Tada jūs galbūt įveskite iš karto tokią taisyklę rinkėjai, sumažinami iki 102, bet negali eiti į Seimą moteris, kurios nuo to amžiaus, kai dar gimdo vaikus, ekonomistai jas vadina fertilinio amžiaus, toks pobaisis žodis. Tai, nes negalima, nes nu, tiesiog gali netyčia pastot, arba jos pasirašo įsvarygojimą negimdyt, nu, aš ką jūs ten dar galite sugalvoti. Arba, pavyzdžiui, staiga Lietuva nutraukia visus ryšius su užsienio valstybėm, nes nėra čia ko važinėti, taip. Tiesa, tada turbūt paprašome, kad nemokam to 1% Europos biudžetą ir išstojam iš Europos Sąjungos, bet tada tai jų negaunam atgal, ar ne? Tai ta prasme, ar iš tikrųjų iki galo masto rinkėjai, kai jie nesąmonę sugalvoja? O jeigu rimtai žinokite, Seime yra 14 komitetų, pats didžiausias komitetas yra biudžeto ir finansų, jame yra 13 narių, mažiausias yra žmogaus teisų, jame yra 5. Jeigu sumažiname iki 102 Seimo narius, procentualiai žmogaus teisų komitete, tai yra visus klausimus, kurie liečia neįgaliųjų teises, nu, šiaip jau su tom neįgaliųjų teisėm pas mus siaubinga situacija. Visus dalykus dėl aborto draudimo, dėl variausių, svarstys 3 žmonės, taip? 3. Ir paprastai kiekviename komitete yra koks nors ministras įrašytas, nu, kad balansą palaikyti. Tas ministras beje įrašomas į komitetą, bet jis kvorime. Reiškia, realiai gali būti 2 žmonės, kurie už jūs priims labai svarbius įstatymus. Jūs net sumirksėti nesuspėsit. Jūs tikrai šito norit? Prašau. Sakėt, kad galima kas pato paklausti. Nu, žinom. Ministras yra niekalas, kuris nereikalingas, ar Seimo narys yra niekalas, kuris nereikalingas. Jeigu jisai arba ministro dirba, arba Seimo narių dirba, tai reiškia, galiu aš eiti per metus visai ir dirbti ir praktiškai nieko nedirbti. Ar kaip jūs dirbti? Na, praktiškai šitą yra rašyta į konstituciją. Jeigu jūs pasimsite Lietuvos konstituciją, aš juos nerašiau, tai man čia pretenzijų labai didelių negalima būtų. Pasakysiu, tai be abejo pasakysiu savo nuomonę. Šiaip turiu pasakyti, kad nu, nebūtų sąžininga pasakyti, kad tie Seimo nariai, kurie yra ministrai, nedirba. Tikrai būtų nesąžiningai, jie dirba, tik jie dirba ministerijose. Mano komitete, aš esu audito komiteto narė ir esu Europos reikalų komiteto narė. Tai audito komitete mes turime ministrą Verygą, jis niekarto nėra dalyvavęs audito komiteto posėdėje, natūralu, nes mūsų komitetai būna trečiadieniais, tuo metu, kada yra vyriausybės posėdis. Na, čia būtų tiesiog techniškai, mes vieną kartą norėjome, nu, su mūsų mano komiteto pirmininkė yra Ingrida Šimonytė, tai mes norėjome jo, nes ten buvo kalba dėl ligoninių turto, nu, toks specifinis klausimas. Valstybės kontrolės tyrimas ir iš tikrųjų norėjusi jo pozicijos, bet jis atsiprašė, atėjo 2 viceministrai, tai nu, kažkokiu mes ypatingu jam pretenzijų neturim, bet jis yra mūsų komitete. Europos reikalų komitete mes ministrus matome labai dažnai ir pas mus ateina praktiškai visi ministrai. Visi. Ypatingai dažnai Linkevičius ir visi ministrai, kai jie važiuoja gauti mandato į Europą. Šiaip pat lietuviai labai dažnai jiems irgi atrodo, bet irgi tik atrodo, taip nėra, kad Lietuvoje užsienio politiką daro prezidentas ir užsienio reikalų ministras. Na, ta prasme, šitos pozicijos. Ne, Lietuva pagal konstituciją yra parlamentinė valstybė ir čia ir užsienio politikos kryptis, vyriausybės nariai ir ponas Linkevičius tame tarpe negali be Seimo mandato, tai yra apie mūsų pabalsavimo,
Europos reikalų komitetas balsuoja visais klausimais, kurie liečia Europos klausimus, o užsienio reikalų komitetas tiesiog nėra pajėgus suvokti dokumentų, kurie prieš akis stovi. Jūs tą puikiai suprantate, taip? Čia net jūs pavyzdį mum yra, esat pateikę, jūsų buvęs tas ilgą metis narys yra mano komiteto narys audito. Aš ne vieną kartą per šituos metus, ne vieną kartą nesu girdėjusi jo kalbant komitete, ne kartu. Mūsų pagrindinis, aš specialiai stebiu, man tiesiog įdomu. Tai, nu, jūsų buvęs šitas. Nu, suprantate, gerai, kad tyli, bet, nu, irgi keistai atrodo. Ir dabar žiūrėkite, mes esame... 7 ministrą atmetam, jūsų šitą pasiūstą gražuolį, nu būsiu bent jau ilgai, atmetam, jau lieka tik 5, dar turim vieną liberalą menininką iš Klaipėdos, atmetam, turime Agnę, kuri vaikutį turi ir kas lieka, mes pasišnekam su Ingrida, taip? Ačiū, tai žodžiu, ačiū jums labai, kad gerai išrinkote. Dabar žiūrėkite, atsakymas yra koks. Man šita pozicija nepatinka, be abejo, Seimas yra aukščiau vyriausybės ir mes turėtumėm neturėti žmonių, kurie vienu metu yra ir ten, ir ten. Nes pagrindinis Seimo nario darbas, vėlgi turtata blogai supranta, yra ne įstatymus naujus kurti. Mes jau juokinam nebe Europą visą pasaulį šitai savo įstatymais. Mes kas 3.2 minutės priimam dokumentą Seime. Kas 3.2, britai tai žioplį, jiem 2 valandų reikia. Estams 1.5, o mes kas 3 minutės. Dėl to, kad žmonės nori, kad kiek gali daugiau tų įstatymų būtų. Čia iš tikrųjų statistika tokia. O logiškai pagrindinis Seimo nario darbas yra parlamentinė kontrolė. Tai yra tikrinti, ar tai, ką daro vyriausybė, atitinka tas diskusijas iš diskutavimą, kas sutarta Seime. Nebūtinai tu gali pritarti kokiam nors dalykui. Pavyzdžiui, mano pozicija gali būti viena, kitos Seimo nario kitokia, trečia, skirtingos partijos skirtingą viziją pateikia. Bet mes vis tiek po to primam kažkokį sprendimą ir tada mūsų darbą žiūrėti. Ar įstatymas veikia, ar iš tiesų tai, ką padarė, galų galia duoda rezultatą. Yra tokių valstybių, pavyzdžiui, Danijoje, kai įstatymą priima, jis 3 metus yra priimtas tarsi su tokia nerašyta sąlyga. Visi nori taip, kaip visą laiką yra stebima, o kas atsitiks, o kaip tai paveiks visuomenė ir tik po 3 metų tarsi įteisina. Tai tas būtų sunkiausias darbas mūsų, bet mes jo nedarom. O tada pasidaro taip, jeigu tada ministras yra, kuris ir tikrina, tai jis tikrina pat save, aišku, kad absurdinė taisyklė. Kodėl tuo metu priminėjant Lietuvos konstituciją šitą įrašė, aš neprisimenu. Aš tuo metu daug apie konstitucijos priimimą rašiau, nes dirbau Lietuvos ryte. Žurnalista, kuri dirbo Seime ir rašė tiesiog daug straipsnių suparašiusi, bet čia buvo turbūt tas klausimas ne tiek ekonominis, kiek politinis ir aš tiesiog jo nevertinau. Žodžiu, jeigu tokį pasiūlymą pateiktų, kad negalima, o taip dažnai sakoma, čia būtų tas atvejis, kur aš tikrai balsuočiau, kad negalima Seimo nariui būti ministru, bet aš tikrai niekada nebalsuosiu ir nebalsavau, kai buvo pirmą kartą pateikta, kad sumažins Seimo narių skaičių. Tikrai nebalsuosiu. Es tai turi daugiau Seimo narių. Gerokai daugiau negu Lietuviai neturi tiesioginio rezultato šitas. Estai turi 101 milijoną gyventojų. Tai. Čia toks kitas dalykas. Paskutiniu metu mes daug labai dėmesio skiriame išeidant Seime, tai jos vyksta daug diskusijų, netgi yra tokia parlamentinė grupė, jie 2 kartus per metus atvažiuoja ir porą savaičių tiesiog dirba Seime, iš viso pasaulio Lietuvai suvažiuoja, tai Seimo nariai ten su jais irgi posėdžiauja. Aš nepriklausau tai grupiai, kuri šitai daro, bet ta prasme, bet taip iš tiesų yra. Ir paprastai kiekvienas Seimo narys turi kažkokį tai labai nemažą kiekį pareigojimų. Ir pasidaro, kad visi tie Seimo nariai, kurie turi šiokį tokį išsilavinimą, jie paprastai yra keliose, šiaip visi standartiškai dirba vienam komitete, tie, kurie turi išsilavinimą, paprastai dirba 2 tame viename komitete, paskui arba užsienio reikalų, arba Europos reikalų, kurie konstituciniai. Tai iš tiesų pasidaro klaikus kiekis popierių. Aš galiu jums pasakyti apie 2500 puslapių gali būti ir daugiau, esu radus ir savaitę daugiau dokumentų, kuriuos reikia perskaityti per savaitę. Kaip jūs suprantate, sveikas protas sako, kad žmogus tiek perskaityti negali. Be abejo, tikrai tiek neperskaitau. 300-400. Ir tai peržiūriu. Čia dokumentai yra, čia ne romanai, kur gali vakare ten skaityti. Tu turi įsigilinti. Tai be abejo, labai dažnai Seimo nariai balsuoja net neįsigilinę. Dėl to, kad yra tiesiog užsukta tokia kvaila mašina. Vat aš dabar knygą baigiu ir aš tiesiog paaiškinu pasekmes.
Na, nu, tada visiems, ir iš tikrųjų čia dar irgi yra toks dalykas, jūs visi iš savo gyvenimo galite pasakyti, jeigu jums pasakys užduotį darbę, kuri nepadaroma, ką jūs darysite? Jūs tiesiog tikėtina atsisėsit ir nedarysit nieko. Nu, pavyzdžiui, jums lieps ten per naktį išrankioti, nu, atjungti, nu, kaip pupeleniai, pamenat, liepė, subėrė pupeles ir lešius į vieną vietą ir sakė, išskirstik. Nu, tai ką jinai darė? Nu, jinai pasitelkė fėjas, bet jinai pati turbūt būtų neskirščius, nes tai nerealus darbas. Tai taip Seime labai dažnai atrodo. Prie viso to mes turim labai, nu, labai problemą su padėjėjais, todėl kad tai man tai gal nėra didesnės problemos rasti gerus padėjėjus, nes jie tiesiog ateina dirbti pas mane, su žmonės. O nu, čia galite tiesiog mano padėjėjas, čia stovėjau paklausti, kad kodėl jis čia dirba, bet techniškai atlyginimai yra žiauriai maži ir be abejo rasti padėjėjai yra labai sudėtinga. Nu, tai 570 eurų į rankas žmogui, kuris nieko nemoka ir nešioja kabą, tai visai geras atlyginimas, taip? Bet kokia iš jo nauda? Tai aš niekada tokio neimsi, aš kabą pati žinokit moku girti, aš jiems dažniau verdu kabą, negu jie man, jie tiesiog dirba pas mane. Tai vat iš tikrųjų, mano Laurinas yra nu, visiškai net mokslų daktaras. Tai vat iš tikrųjų jos tikimybės, čia yra faktas. Tai va, apie ką klausim. Nu bet gerai, bet palaukite, bet, o tada aš jums atsakau. O žinote, ką ko klausė Seimo narių, kada vertina jų darbą? Aš, pavyzdžiui, tokį vieną kartą, tiesą per tuos du metus, gavau laiškelį. Aš esu pati savaime įregistravus, Laurinai, kiek turbūt 4 ar 5? Kiek aš pati viena esu įregistravus? Nu, skaitant tuos du su Ingrida. 5 turbūt. Man atrodo dabar 6. Visiškai, nu, ta prasme, visiškai mano, nes kartais aš iš pradžių, kai tik nuėjau Seimą, tai truputėlį kažkaip, kol įsikirtau, porą mėnesių pasirašiau, nu, kolegos prieina ir sako, tu, kad, nu, čia nenori paremti, nu, kad būtų daugiau parašų. Aš pasižiūriu, kolega, nu, tipo, pažįstu, sveikas, turbūt paskaitau pavadinimą, nu, viskas logiška, pasirašau. Dabar jau taip nedarau griežtai, atsiribojau. Tams, aš tiesiog supratau, kur čia guzikas guli. Aš savo esu padariusi keletą, už juos aš atsakau, aš žinau, kodėl aš juos dariau, galiu paaiškinti, kokią logiką ir dabar vieną dar. Dabar iš vis viena jau, jeigu registruoju. Vienas yra net priimtas įstatymas. Nu, tam mes dviesios Ingrida Šimonytė. Bet aš gaunu tokį laišką, turbūt prieš pusmetį. Žmogus man rašo feisbuke, sako, žinot, ponia Maldeikienė, aš tipo jūs myliu ten visai gerbiu ir ten labai man patinka viską, kaip jūs darot. Nu ir visokų ten dar komplimentų prašo, sako, bet aš, sako, pasižiūrėjau, jūs labai mažai įstatymo pataisų darot. Tai aš niekaip nesuprantu, man atrodo, kad jūs dirbat, bet pasirodo, kad jūs nedirbat. Dabar aš jums, suprantat, žmogus... Tiesiog todėl, kad lietuviams išaiškina, kad Seimo nario darbas yra rašyti statymų. Čia kliedesys, nu tai jie ir pleškina juos. Kokia nori tema? Kadangi jų yra žiauriai daug pripleškinama, taip? Tiesiog pripleškina kalnus. Ten žiūriu, ten apie kosmosus, apie ką tik nori. Bet tada atvažiavę gali sakyti, žiūrėkit, kaip aš dirbu. Paprastai niekas neklausia, o kam tu tai darai? Pavyzdžiui, manęs niekada niekas neklausė apie ne vieną įstatymą, nu, kurį aš pateikiu. O kodėl? O ką tas duos? O kokia čia logika? O ko jūs to norite? Aš galiu atsakyti tuos, kur aš, nu, pati viena. Visiškai aiškiai suprantu, jie nėra labai tokie esminiai, bet jie turi aiškią logiką. Tai yra, nu tokie mažučiai. Aš suprantat, visi nesu mišrioj grupėje, aš nepriklausau kaip partijai, tai man yra sudėtinga. Mano svarbiausias darbas Seime būtų bet kur ir tai pats sunkiausias darbas. Mano Seime pasakomas kalbos, kai aš gaunu 7 minutes, kuriuo aš ilgai ruošiuosi daugiau 30 ar 40 metų skaitimo ir 7 minutes sutraukti argumentus. Ar mane girdi? Kam girdėti, jeigu nenaudinga, ką aš sakau. Bet man svarbiausia, kad nu, jums užfiksuota, jeigu viskas istorijoje yra. Patikrinkit, aš sakiau, šito klausimo esu kalbėjus. O dėl tų įstatymų, nu taip, ir tada, kada yra ta baisi didžiulė masė, tada tu gali prakišti kažkokį tokį ir kartais tikrai, aš jums pasakiau, kad... Aš sąžininkai prisipažįstu, aš tikrai neperskaitau, aš negaliu tokio kiekio dokumentų perskaityti. Jola, pavyzdžiui, mokesčių reformą, kada tu vien dokumentų, nu, va, tokia krūva ten turbūt buvo, su visais palydimaisiais, aiškinamaisiais, kai kurie jų atsirado tą rytą balsavimo. Tik tai mes išėjome, nu, opozicija ir aš tame darbe išėjome iš Seimo salės, aš nedalyvau tame balsavime, nes tai yra cirkas, šitaip nedaromi įstatymo. Standartiškai mokesčių įstatymai, normaliai šalyse, aš esu specialiai rašydama knygą domėsi, jų diskusijos vyksta visose sluoksniuose paprastai 3-4 kartais 5 metus. Tai čia yra juodas darbas
sujungti visus, išsiaiškinti. Mes net tokio dalyko neįsiaiškinom, kas mum yra lygybė. Ta prasme, kokiu pagrindu mes tą apmokestinam. Kodėl kirpėja arba aš nežinau, koks nors automobilio remontuotojas gali mokėti mokesčių 5%, tai mokytojas tą pačią sumą uždirbamas 40%. Kodėl? Kai pasakai šitą žmonėm, visi sako, tai jau niekaip taip iš tikrųjų yra. Visą laiką taip yra. Kodėl? Ir šito, kai aš šitą pradėjau šnekėti, tai į mane kaip beprotė žiūrėjo. Aš dirbau tam biudžeto komitete finansų, kuris va šitą turi daryti. Tai tam komitete buvo 13 narių, iš kurių 7 visiškai nežinojo, kas yra PVM-as. Jie galėjo pasakyti, kad PVM-as tai yra pridėtinės vertės mokestis. Bet jie nesuprato, kaip jį skaičiuoti ir taip toliau. Ar jūs kada nors pono Gražulio klausėt, ar jis žino, kas yra PVM-as? Ar jis supranta? Nu gerai, ponės, čia nebaigimo reikalas. Čia nebaigimo. Aš pažįstu žmonių, kurie nieko nebaigia, bet jie pedantiški skaitytojai žino. Ta prasme, viskas nebūtinai pats diplomas duoda tau. Bet jis kaip kosmonautas pas jūs. Ir jūs... Už mašiną, tu čia yra protis, sugražinė. Šitą dalį jis žino. Bet suprantu. Čia ta prasme, jūs mane sugavot, pripažįstu. Jums ką, kaip ten, vienas nulis jūsų naudai, bet realiai supratot, ką aš noriu pasakyti. Ir dar blogiau yra kitas dalykas. Dar blogiau yra tai, ko jūs nepaminėjot ir kas irgi tiesiai yra iš tos pačios operos. Jeigu mes sumažinam Seimo narių skaičių, tai nupirkti tą korupcinį įstatymą. Aš, žinokit, bet dar vienas nansas, jeigu mes sumažinam Seimo narių skaičių, nupirkti korupcinį įstatymą tampa lygiai tiek pat procentų lengviau, kiek... Pigiau, lengviau. Tai aš taip suprantu, lengviau. Ir ko baigsis tas cirkas? Tas cirkas baigsis tuo, kol jūs jį toleruosite, tol jis bus. Jūs tiesiog kentėsit ir viskas. Nu ir aš tam tarp, aš esu iš tų ubagų Seimo. Aš net mašinos neturiu. Jūs sakot, baigsis tas cirkas. Nesibaigs, aš sakau, nesibaigs. Jūs surengi bitingą, išdaužys Seimo langus. Vis iš karto yra priimas įstatymas, 75 metrai nuo Seimo, perkam vandens patranką, kad žmogus bijotų pagalvoti netgi artėti prie Seimo. Nereikim, tu turi mikrofoną. Įrašo reikia. Reikia įrašų jiems. Žmogus yra taip suvaržytas, kai jis negali absoliučiai nieko padaryti. Jūs skaldite Lietuvą. Teisų. O dabar gali papasakoti jums žmogus, kuris tame mitinge dalyvavo? Čia turimas galvoje 2009 metų sausio 16 dienos mitingas. Taip, buvau nuo pirmos minutės, atėjau kokį pusę 12, mitingas 12 prasidėjo, žiūrėjau apie 7. Žiauriai norėjau nusifotografuoti su tais vyrukai, žinot, kurie ten buvo tokie su labai tokiom sudėtingom uniformom, žiauriai, kur tai atrodė kaip iš filmų apie žvaigždžių karus. Bet kai aš prie jų priartėjau, jie mane pipriškė akis, turėjau kaip dvi kokias dienas vaikščiau tokiam triušio akytėm. Žiūrėkite, jūs pateikėt informaciją, kuri keistoka. Kas buvo to mitingo organizatoriai ir kas ten nukentėjo? Ten yra visiškai švariai, ten buvo 90% gariūnų. Tai yra žmonės, kurie gyveno su verslo liudijimais ir kurios nuo 2009 metų sausio 1 dienos paprašė pradėti mokėti truputuką, labai mažai sodrai įmokų. Tai yra prisiminti, kad jie ne iš šventos dvasios, o iš tėvelių, kuriems reikia pensijų. Taip pat jūs truputuką paprašė prisidėti prie privalomų sveikatos draudimo. Todėl, kad verslo liudijimas dabar jame yra ir truputį sodros, ir truputį prastai, tik labai mažai palyginus su kitais. Iki 2009 metų nebuvo nieko. Aš su daugeliu tų žmonių šnekėjau ir esu straipsnis, bet tuo pačiu metu rašiau ten ir straipsnį. Ir aiškinau, kodėl mes turim mokėti? Mes kuriam produktus, mes čia Lietuva. Aš taip nuo tada visada ir sakau, nu žinoma, gariūnuose, kaip pardavinėja šaldytas lenkiškas kuršelės, tai kurie didelį BVP. Kokie dar mokesčiai, jau kai aš vaikus mokykloje mokinu arba universitete, nu tai aš nieko neveikiu. Taip, tai jūs man aiškinate, kad šitie žmonės buvo labai nukentėję, taip, jie labai nukentėjo, jos paprašė mokėti mokesčius. O kur buvo visi tie kiti, kurie mokėjo mokesčius ir tų gariūnininkų išlaikė tėvus, o dar ūkininkai iki 2005 metų visi nemokėjo sodros. Ir irgi visų tėveliai, nu tiesiog, kaip suprantu, kaip ūkininkas, taip Dievas pasiuntė gatavą 20 metų. Klausykit, tie žmonės buvo užmesti ant kitų, tai dabar samdomi darbuotojai moka 43, nes 15%, nu tas GPM-as, nu šiuo momentu yra. Betgi vienu metu, nu 21, jeigu pridėsim PSD, bet tuo metu tai buvo 33,
Tai 33 plus 34 sodrai. Kad išlaikytų karių. Ir kariūnininkai, matote, įsižeidė. Nuėjo daužyti langų. Tai mano supratimu, daužyti langus turėjo kariūnams. Tie kiti, kurie juos išlaiko, jums nekyla tokių klausimų. Tai kad, ta prasme, jūs teisus, kad žmonės buvo apipurkšti vandeniu, kas visada atsitinka, dėja, kai darai revoliuciją, visada apipurškė. Mane apipurškė kiekvieną dieną, jau 15 metų, ko tik apie save nesu girdėjusi. Įskaitant net ir čia, nesupratau ir komplimentas ar pajoka, bet skambėjau kaip pajoka, neįsižeidžiau, nes pripratau, ar ši, sako. Šiaip, iš tiesų, žinote, buvo viena šita mano pristatymo, viena detalė. Reta ponė. Čia aš su meilė, bet tiesą mėgstu. Visi politikai yra labai erus. Įsijunkite ir pažiūrėkite. Reiganą, Tečer, tikrus politikus. Makroną, Merkel, kurį ten irgi visą nervuojasi ir tam posijonus ir aiškina, kaip gyveni. Jeigu jūs matote brežnevinio tipo žmogų, kuris atsistoja ir nejuda mėlynais rūbais, ir visada šneka tai, ką reikia, tai jūs matot ką? Arba Brežnevą, arba kažką į Putiną. Atrinkite, kas yra kas. Visi politikai yra gyvi, nes jie visada atstovauja kažką. Tai va, aš neužgaliu jūs. Ne, čia, gerai, kad gavo, iškai galvo. Nors ir aš gavau. Aš nebuvo kame, kad po to daugiau didinį nebebuvo. Klausykit, tai jeigu tauta, tai jeigu tauta... Nežino, kokios struktūros tave tenais apsuktų. Tai ko tada reikia? Tai viskas gerai, tai jeigu bijote, ne... Klausykit, jeigu jūs visko bijote, tai tą ir turite. Aš nebijau. Klausykit, jūs matėt, prie savę žmogų ir jis pasako viską, ne? O pasakykite, kad aš nepasakiau, ko nors. Be viso to, iš tikrųjų, sulaukiau kalnus paniekos. Absoliučiai nelogiškos, neteisėtos, nesąžiningos. Tai suskaldyta Lietuva. Oi, žinote, visos visuomenės yra suskaldytos. Kiek partijų, žinot? Nu, žinau, kokios 24, baisus dalykas yra šalių, kur turi šimtus. Nieko galima ant 3 žiūrėti. Pabaidykit, paskaičiuojam, kiek tose partijose yra žmonių. 120 nėra, kiek ten yra tūkstančių? Apie 120 sakė, bet iš viso, per visą. 120 tūkstančių. Kas? Apie. Nu, tam sveš. Ar jums teko sukurti darbo vietas? Taip, aš sukuriu kasdien darbo vietą, aš kasdien vaikštų į parduotuvę ir sukuriu darbo vietas visiems. Kitas dalykas, aš dar kartą jums kartoju. Aš esu mokytoja. Visose visuomenėse žmonės suvokia, kad ne kulšelės padaro civilizacijas, o smegenis. Aš į tokius klausimus nesakinėjau. O šiaip darbo vietas taip kuriu. Tarp kitko, visą gyvenimą tam, kad galėčiau mokyti jūsų vaikus, ne visą gyvenimą nuo 2002 metų turėjau privatų verslą, kad galėčiau turėti pinigų tam, kad jūsų vaikai ir jūsų vaikai skaitant, nes ne 5 vadovėlius parašiau, o 8 mokytojams knygas kaip toliau, turėtų tas knygas, nes už jas niekas nemoka. O pagrindinis mano vadovėlis, į kurį aš išverčiau studentams iš anglų kalbos, aš verčiau 1,5 metų, va tokio storio knygą. Nemokamai visiškai. Tikrai, pasitarkit su tom savo darbo vietom, nusibodo man jos. Dažniausiai man klausimas kyla kitas. O kokia tai yra darbo vieta? Kad ten žmogus vergauja? Žodžiu, šitą klausimą neatsakinėsiu. Atsakiau. Kiekvienas dirbkim savo darbą. Paklauskite gydytojo, kokią darbo vietą jis sukuria. Taip, jis irgi, matot, kaltas bus, kad darbo vietos nekuria. Gali susikurti darbo vietą, papjaus, kuri nors iš jūsų atsiras darbo vietos. Ne aš dėščiau makroekonomiką mokykloje. Ne mokykloje ekonomiką, o universitete makroekonomiką. Gal 30 metų profesoriai Lietuvą nuvarė. Du kartą ekonominį čia mokyklos, emigracijai. Žinot, turbūt vis vien gerai, kad jūs pasakytumėte į mikrofoną, todėl kad jie turi įsirašyti klausimą. Aš tik tokį klausimą, tai kokia ateitis kviečiasi Lietuvai toliau, kada jau sumažės tie mokesčiai, kada ateitis? Ne, tik tai tada Lietuvai, aš pasakysiu klausimą ir tada aš pakartosiu. Klausimas buvo, kokia šviečia ateitis. Tai aš jums paaiškinau labai paprastai, kol visi bijos, nes matote, jeigu naisi ką nors padaryti, gali vandenį apipilti arba akis apipurkšti. Bet žinokit, po 2 dienų man tas nukrėjo. Nu, gavau purkštukų. Paskiau, tiesą pasakius, kol žmonės, bet panašiai taip mastis, kol, pavyzdžiui, šitaip, įsivaizduojate kultūringą šalį, civilizuotą, kurioje mokytojai sako, tu esi, tu niekas, tu darbo vietos nesukūrė. Tai kultūringas žmogus šitaip gali pasakyti. Tokia šalis, kur šitaip leidžiama savo pasakyti ir jūs jo neužčiaupėte. Ne, aš jūs turėjote užčiaupti.
Ji reiškia, kad jūsų vaikai jums neįdomus ir šalies ateitis neįdomi. Prisiminkime, labai mėgstame tą tarpukario Lietuvą prisiminti ir visakom pagarbą mokytojui. Šiaip iš tikrųjų civilizacijos prasideda nuo tam tikros pagarbos valdžiai, ne kaip valdžiai, o valdžiai kaip tai, kas padaro visuomenę bendrą, taip? Nu tai modernioji visuomenė tai yra švietimas. Ta diena, kai suprasite, kad, va, pavyzdžiui, kiniečiai, civilizacija 4000 metų, kai jie sako žodį laoši, nu tas yra mokytas, taip? Tai seni kinai dar dabar tai daro, aš tai mane pusę metų gyvenau, mačiau. Jiems automatiškai nusilenkia galvos, nes laoši sakoma, nulenkėt galvą. Nu kaip mes bažnyčioje, kai sakom ir tapo kūnų, nu pademonstruojam, kad čia yra taškas. Tai va čia civilizacijos pradžia. Tai aš jums taip ir atsakau. Jeigu kažkas drįsta pasakyti tokį dalyką 2018 metais, kad Lietuvai iki 25 metų Lietuvoje mokytojas bus prestižinė profesija, čia pagal gramatiką po 25 nebus ar kaip, o iš tikrųjų, kad iš apskritai toks klausimas kyla, kad tai ne prestižinė profesija, tai kam šnekėti, kad tai visuomenė nesuskaičiuoja? Bet čia mes išvažiuoja jūsų. Nu, tai dėl išvažiuoja, kad čia neįmanoma gyventi. Aš labai suprantu, kodėl jie važiuoja. Aš kėl mokymus išvažiuoja. Kas, nu tai gerai, nu, bet tai, suprantate, tai sistema yra tokia ir jūs bijote, kad apipils vandeniu, nes gali nuteisti. Nu tai, mane teisė kiekvieną dieną. Toliau, jūs bijote, jūs klausite, ką daryti, tarsi už jūs kažkas turi padaryti jūsų namus, taip nebūna. Taip nebūna. Jūs pačia toj turėsite daug, pas jūs čia privažiuos ir pasakos apie tai, kokie nuostabiai, kaip čia viską jie nuostabiai padarys, ateis, bus gėris, mat jūs ir nupirks. Tai čia tiesiog jūs kol parsidavinėjate, tol taip yra. Tai mano atsakymas labai paprastas. Ar aš matau, taip aš matau tendencijų gerų, kur geros tendencijos. Šiaip mano aplinkoje 90% žmonių, kurie mane supa, yra labai jauni. Ir jų išsilavinimo lygis dažnai yra iš tikrųjų stulbinančiai geras, net tais atvejais, kada jie net nesimokė būtinai geruose vakarų universitetuose. Nu, mokytis užsienė čia nereiškia būtinai gero ar blogo, čia gali būti visai. Bet iš tikrųjų, jie iš tikrųjų yra kitokie. Jie dažnai visiškai nesupranta tų visokių, nu, nuo sovietinių laikų, pavyzdžiui, jauni gydytojai tikrai sunkiai suvokia, ne visi, bet didžioji dauguma jų sunkiai suvokia kyšius. Jie reikalauja atlyginimų ir sako, kur čia turiu kažkaip susirinkti. Tas man labai patinka. Kas man nepatinka Lietuva užplūstantis ateiviai iš trečiųjų šalių, kas reiškia iš buvusios Sovietų sąjungos, kas reiškia vėl gražins rusų kalbą ir vėl gražins mum tą mentalitetą korupcinį, kurį mes jau po trupučiuką kažkaip į tos vakarus lietai nainam, dabar vėl grįšim. Tai man tas nepatinka. Ukrainietis. Nu, aš pasakiau vieną kartą žodį ukrainietis, tai mane išvadino ten homofobė, dar kažko, tai aš nei homofobė, nei kas, bet šitas procesas turi būti spaudomas. Tas nes iš tikrųjų yra grėsmingas. Tuo labiau, kad kažkodėl Lietuviai įsigando 100 sirų, iš kurių pusė buvo vaikai, bet kažkodėl 20 tūkstančių ukrainiečių nieko negazdina. Ir tada kilo klausimas, o gal negazdina sovietinė tikrovė, gal vėl nori būti vergais. Nu, bet čia pasirinkimo klausimas. Todėl ir yra, kad vienas kažkas tai drąsesnis išeina, eina į priekį, o kiti už kampą žiūri. Jeigu tu išloši, aha, tai romus geriau. Nu tai čia iš karto romus. Bet aš jums galiu pasakyti, šitas modelis neveikia. Girdėjo tą visą, nu, aš galiu pakartoti klausimą, reikia pakartoti klausimą. Sakė, ponas sakė, kad, nu, kol kas viskas veikia taip, jeigu yra vienas drąsesnis išeina ir pasako, o tada niekas neina jo ir nepalaiko, tai... Na, būtent, būtent taip ir yra, ir būtent taip, tą dieną, kada visi supras, kad kažkas, jeigu kovoja už tiesą, nu, ar tiesa, čia, nu, tiesa toks gana daiktas, aš dar kartu, kaip ta pati Lietuva čia, nu, mano supratimu, taip, kitas gali sakyti, kitaip įvairios, nu, mums tiesiog reikia rasti tą žmogų, kuris atstovauja tą poziciją, kuri mums patinka, ir tą žmogų palaikyti, kai mes pradėsim jį palaikyti ir kartu su juo daryti, tada mes kažkokio rezultato pasieksim. Žiūrėkite, tarp kitko stambus verslas. Ir stambus ūkininkai, pavyzdžiui, nu, labai gražiai tarpusavyje laikosi, jie labai viens kitą palaiko, jie tyliai gerai greitai. O su smulkiais ūkininkais, nu dabar aš su jais gražiai sutariu, po visą Lietuvą jie man skambina kiekvieną dieną, kas nors jiems ten įvyko, bet nes juos iš tiesų tie stambus ir nu, engė labiausiai, net ne mūsų, juos. Tai bet kol jiems daėjo, kad Maldeikienė ten juos gina,
Tai jie išgirsta žodį, ūkininkai nemoka mokesčius, visi pradeda apie, aš moku, sakom. Reikia smulkiuosius palaikyti. Taip, nu, smulkiuosius reikia palaikyti, bet iš tikrųjų juos blogai tai palaiko. Nu, suprantat, suskaldytos visada visos visuomenės, mes visi turim įvairius interesus. Reikia mokėti juos vis dėlto kažkaip derinti. Tai logika yra tokia, kad vis dėlto partijos arba ten tas dideli tie darniai yra gėris. Jie turėtų atstovauti tam tikrai teologiją. Ir tada, pavyzdžiui, nu vis vien, jūs juokitės kažkodėl tai, bet yra natūralu, nu, pavyzdžiui, aš tikrai... Ne, turėtų natūralu. Žiūrėkite, iš tikrųjų, kai jūs paimsite atskirus žmonės, jūs už jų nugaros paprastai, tu padirbėjai ir supranti, šitas panašiai taip masto, šitas taip. Tai gal vis dėlto reikia surasti tą asmenį, ar ten tą grupę asmenų, nu vis vien, kuri viena ar kita forma galėtų jums būti artimesnė. Ta prasme, nu, ir tada jau ją palaikyti, nesvarbu, kas tas žmogus būtų. Bet tada jūs kažkaip, nu, jūs mes visi kažkaip, nu, susikabinam su jumis. Aš tiksliai žinau, ko aš, pavyzdžiui, niekada nepalaikyčiau ir ką gal palaikyčiau, o ką norėčiau palaikyti. Kai kuriuose klausimuose, kai kurie žmonės man nepriimtini, jūs sprendimai kitose priimtini, bet tada atsisėti sveri, nu, negali būti taip, kad viskas būtų tobula, nu, išskyrus kai kuriais atvejais, nu, pavyzdžiui, nu, ponas Gražulis mano tikrai jau niekada negautų balso. Bet yra daug tokių žmonių, kur, nu, kurie yra, nu, vat, vienose klausimus aš jiems su jais sutarčiau, kitose, nu, ir tada galvočiau. Kai sako visi vienodi, nu, atleiskite, nu, ko jau čia panašius jums Gražulis iš Maldeikės. Prašau. Norėjau, kadangi jau praėjome paminėjus, ukrainiečius paminėjate, kad 46 tezė jūsų sako, Europos Sąjungos Lietuva po vakarų Balkanų įtraukimo turi būti įšaldyta. Reiškia, Ukrainai Sakartvelai špyga. Aš visiškai tikra, kad tikrai Ukrainos nereikia. Tikrai, tai yra šalis, kuri, kiekviena šalis, kuri, aš buvau visai nesenai Batumyje konferencijoje apie Gruzijos, nu, kai važiavau kaip Seimo Europos reikalų komiteto vicepirmininkė, ta prasme visai oficialiai atstovavau Lietuvą, klausiausi įdėmės, su jais kalbėjau. Smanau, tai yra mažutės korumpuotos šalis. Tam, kad šalis galėtų stoti į kažkokį darinį, jinai turi atitikti tam tikrus kriterijus. Tai tu pirmiausia turi susitvarkyti, bet man, pavyzdžiui, labai patiko. Dabar jinai jau atsistatydinus tą Gruzijos teisingumo ministrę, tėja kažkokia ten vazė buvusi, ta moteris tokia inteligentiškai labai gražiai pasakė, mūsų kelias tas įėjimas į Europos Sąjungą, nu, jie ten turi kažkokią mistinę svajonę. Jis svarbiausia mums naudingas tuo, kad mes tikriname save su Europos Sąjungos ten įstatymais, žiūrim, kai ką keičiam. Tai Ukraina yra žiauriai korumpuota. Pinigai, kuriuos jinai gauna, tarp kitko labai dideli pinigai, yra išdalinami tokiu principu, kad dalis žmonių siunčiami vergais į Lietuvą, nors ne vergai tie vyrai, kurie ten vakar nusižudė. Nu, ten žudė viens kitą ir ten myli. Taip, nu, ką jie moka? Mokesčius nemoka. Žodžiu, jie čia visokie jūrai. Yra kai kurie čia normaliau gyvena, kai kurie chaosą daro. Neaišku, kaip atvažiuoja, bet jie čia atvažiuoja, nu, įvairių yra. Bet yra įvairių yra tų, kurie čia turi teisės gyventi. Ne, mokesčius Lenkijoje. Ne, yra visokių. Yra tokių, kurie Lietuvoje registruoti, yra tokių, kurie per Lenkiją, yra visokių. Tai, žodžiu, suprantate, iš tikrųjų, aš manau, kad šalis turi būti pasiruošus. Kitas dalykas, gal vis dėlto nespręskime už vokiečius, prancūzus, italus ir britus, o britai jau išvis pasakė, ačiū, mums nusibodo. Atviru tekstu. Suprantat, gal nustokime žmonėms kitiems primetinėti dar papildomų tų, kam reikia pagalbos. Tai prasme, aš manau, kad tam tikras padorumas turėtų būti. Jie padeda mums, tai mes sakome, ne, mes atsivesime dar ir Ukrainai. Ukraina vien pernai gavo milijardinę paramą. Kur tie pinigai dedasi? Aš skaitau Europos dokumentus. Ta prasme, aš tikrai manau, kad turi būti šaldyta. Toje tezėje ten paminėta toliau ir Turkija. Tai galiu pasakyti, bet tai tada, kada rašiau, netgi Laurinkus Lietuvos ryte sakė, kodėl čia Turkijos nepriimti, nes tada Rusija neis. Tiesiog reikia išsiaiškinti, kas per šalis. Erdoganas kūrė absoliučiai autoritarinę islamo valstybę. Nu, ką tai turi bendro su Europos Sąjunga? Kitas dalykas, supraskime dar vieną dalyką. Jeigu jūs įsivaizduojate, kad tie europiečiai elgsta iš laimės turėdami mus, tai think twice, pagalvokite dar kartą. Kaip sako anglų kalboje, sakoma, tai nebijokite, ne taip labai jie džiaugiasi. Jiems reikia mūsų išlaikyti. Jie turi mokėti didesnius mokesčius,
Tiesiai, va, tie patys, aš tokį tyrimą skaičiau, tie patys vokiečių ūkininkai sako, kodėl mes turime mokėti didelius mokesčius tam, kad atiduotų lietuviams ūkininkams, kurie nemoka mokesčių. Jūs ką manot, vokiečiai kvaili, jie nepagalvoja? Tai ir moka tris kartus didesnius mokesčius, rezultate gauna mažiau, kai jie patys suskaičiavo. Jų, pavyzdžiui, darbuotojai turi gauti ne mažiau, pusantro kart didesnį atlyginimą, pusantro vidurkio vokietis, jeigu samdo. Toliau pas vokiečius yra sakau, sudeda, yra ribos išmokų, yra mokesčiai, yra visa suma traktuojama, yra labai griežtos atostogos samdomiam darbuotojams, yra didelės įmokos į fondus, socialinio draudimo, jokių lengvatų. Suomiai, pavyzdžiui, neturi apskritai jokių lengvatų ūkininkams. Suprantate, kiekvienoje šalyje bus savo taisyklės. Tai negalima vien tik tai lyginti, ką gauna. Nelyginti, kur deda. Kol mūsų pas mūsų blogiausia Lietuvoje? Mes nesame blogiausi, mes esame mažiausiai mastai. Vat kas yra. Nu, ne paskutinis. Trečias, nu paskutinis. Mes, ne, nu, pas mūsų iš tikrųjų yra žiauri nelygybė. Dėl to vieni mato, nu, labai blogai, o kiti mato visai neblogą gyvenimą. Patikėkite. Tai ir milijonieriai pas mūsų. To pilni kampučiai. Ta prasme, net labai turtingose šalyse vis tiek garbina. Nu, tai taip. Tai va, mal nenustos gal, nes nežino. Nes... Nu, apie ką kalba? Tiek Ukraino. Ką ir dar sakiau, nu. Kiekvieną dieną Ukraino milijonieriai. Taip, iš tų pačių pinigų. Taip. Tai mes tada atveskime į Ukrainą. Tai, suprantate, mes iš tikrųjų kartais atrodome taip. Pavyzdžiui, kad ir mūsų šitas lietuvių potraukis padėti kaimynams Gruzijoje, nu, Sakartvelė dabar, kaip jau noriu vadinti, gražus pavadinimas. Nu, taip vadinos. Sakartvelas, jie yra kartvelai, o Sakartvelai yra kartvelų šalis, aš įsiaiškinau, nieko tam labai gudraus. Galima prisiminti, jiems, jie labai džiaugiasi tuo, tai vadinasi, tegul taip ir bus. Bet suprantate, kas yra? Mes labai mėgstame papildomų draugų surasti, kitų sąskaitą. Tai tada gerai, patys ir surenkam ukrainiečiam pinigus, kad jie įtų. Ir iš karto mūsų noras prapūs, ar ne? Mes ir šelpiam juos. Nu, tam tikrą formą mes juos nešelpiam, tam tikrą formą mes savo vaikus išvarom į užsienį, kad jie darbą turėtų. Tai čia pašalpos forma. Išvažiuojam pinigus Ukrainą. Tai čia žodžiu taip. Tai aš jums patvirtinu, taip aš tai ir norėjau pasakyti. Manau, kad reikia rytų partnerystę palaikyti, reikia padėti, bet visų pirma reikia padėti daryti demokratinės institucijas, kad jie savo šalį tvarkytųsi, o ne dalinti jiem pinigus ir tempti juos kitiems ant galvų. Nu, čia kai atvažiuoji į svečius, gyveni ir po to dar atsiveži papildomų giminaičių. Nu, aš nežinau, jūs labai norėtumėt, aš ne. Visą trumpą mūsų. Paklausim, kodėl pripažinus šiandien diskutavo apie kalėjimą. Pripažinus, kad kalėjimas buvo Lietuvoje, buvo mūsų prezidentą ir tie visi ministrai nepripažino. Klausimas buvo dėl kalėjimo, kodėl pripažino. Aš neskaičiau teksto, kad pripažino. Mes, nu, žodžiu taip, kad tas kalėjimas buvo, žinau, nes mano draugė priešais kalėjimą gyveno ir matė, kaip jį statė. Ir tai, kurie statytojai buvo gana jodos spalvos, visiškai aišku, kad jie buvo amerikiečiai. Tai, nu, dėl 130 tūkstų, kuris jis lietuoja sumokė. Nu, todėl, kad akivaizdu, kad kažkas, tai sunku dabar pasakyti, kas, bet pono Adamkus, kaip Adamkus buvo prezidentas, jis teikia, kad jis šito nežino, aš sunkiai taip. Tai prezidentas negal žinoti, kad jau kalėjams lietuoja, nu, nesąmonė. Žiūrėkite, mes galime čia dabar turėti tik tai insinuacijas, kaip mums atrodo, taip? Tai aš manau, kad tikrai jis turėjo žinot. Nes jis aiškina, kad jis nežino. Bet jeigu jis aiškina, kad jis nežino ir pas jį daro, ką nori, tai reiškia pas jį bardakas. Pas jį tas bardakas dažniausiai būdavo, tai buvo ir su Viljamsais ir visais. Jis turėjo linksmų draugelių ir jie gerai gyveno. Suprantat, man tas prezidentas nerodiklis. Paskaitykite jo atsiminimus ir suprasit, kas jam svarbiausia. Kaip jie su Almutė nuėjo ir kaip jiems davė gėlių. Žiūrėkite, aš manau, kad jis galėjo ir nežino, nes jis buvo tas, kur jo... Toks, kokie žmonės išsirinko. Dabar žiūrėkite, dėl Grybauskaitė nuo pirmos dienos sakė, kad toks kalėjimas buvo. Ir kelis kart reikalavo tą klausimą nagrinėti. Pamenat, toks dalykas ir buvo. Tokio kaip 10 metų nieks neiš... Klausykite, už nugaros stovi žmonės, kurie yra stiprus, įtakingi ir svarbus. Taip, natūralu, kad jie už tai pavarė. O mes negyvi Lietuvė čia. Suprantat, tikrai ne mano klausimas. Aš tikrai tam kalėjime nieko nekankinau. Prašau. Užsienio prezidentė ir, man galvo, temos nelabai aktualios. Ir 48 tezė jūsų. Jau buvo,
jie buvo, yra ir išdik pagrindinis Lietuvos saugumo garantas. Kaip dabar su Trumpu šitą asociuojate? Trumpas Trumpu, bet Jungtinės Amerikos valstijos yra, yra ta valstybė, kuri yra NATO centre. Be NATO mes be abejo turėsime mažų mažiausiai kukliai pasakius labai didelių problemų su savo nacionaliniu saugumu. Tai aš nemanau, kad Amerika prasideda nuo to. Amerika yra turėjusi impeachmento istoriją, Nixono laikais nieko ypatingo neatsitiko. Po to, kas buvo vakar, kai Trumpo padėjėjų gan atvirai prisipažino, kad ten buvo daromos neteisėtos kažkokios finansinės operacijos, šiandien jau skaičiau, kad ten insinuacijos visokios gal nebuvo, bet rezultate iš tikrųjų gali būti, kad jis gaus impeachmentą. Ta prasme, kad bus balsuojama po rinkimų, ten rudenį bus tie vidurinio termino rinkimai dalies kongreso, kad jis gali gauti apkaltą. Ar nuo to, kas atsitiks? Na, Nixonas gauna, yra viceministras, tai yra viceprezidentas, ne taip pasakiau. Tai, suprantate, tai nieko nekeičia su NATO klausimais, taip? Tai, ta prasme, Briuselyje, kai buvo susitikimas Liepos mėnesį, NATO, kur atvažiavęs Trumpas irgi keistus dalykus daro, Trumpas apskritai pastaruoju metu daro keistus dalykus. Bet Trumpas yra irgi tam tikras signalas kitokio pasaulio, tiesiog pasaulis kars nuo karto keičiasi. Šitas modelis pastarasis, kuris čia egzistavo pasaulyje nuo Reigano ir Tečer laikų, tai yra nuo kokių 79-80 metų, jisai pasikeitė po 2009 metų krizės. Ir dabar yra nauja tokia ir uždaresnių ekonomikų, ir netokio globalaus pasaulio, prekybinių karūnų, kurie mums iš tikrųjų žiauriai svarbus era. Ir iš tikrųjų reikia į tai žiūrėti, labai taip atsargiai. O Amerika Lietuvai vis vien yra labai svarbi, nes be jos NATO nebus. Suprantat, jeigu nebus JAV NATO, NATO tiesiog nebus. Aš bijau, aš nenoriu apie tai net galvo, taip? Aš norėčiau, kad tą laiką numirtų. Aš labai noriu, kad dar nors 20 metų neteiktų. Suprantate, tai čia aš ironizuoju šiek tiek. Taip, bet suprantate, mes iš tikrųjų, tai aš labai griežtai šito noriu. Tai man atrodo, tai yra nepaprastai svarbus dalykas. Dėl to man, pavyzdžiui, yra labai sunku ir labai iš tikrųjų mane lyg ir domintų, bet man yra labai sunkus atvejis tas konfliktas tarp Trumpo administracijos ir įtampos žydiniais su Europos Sąjunga. Taip? Man, pavyzdžiui, labai nepriimtina ir kitą antradienį aš darysiu spaudos konferenciją Seime, kur labai smulkiai paaiškinsiu, kad man visiškai nepriimtina lietuvių tiesiog jau įkyrus lindimas Kinijai į visas vieteles, kad tik tai Kinija turi konfliktų su JAV. Tai čia yra daug problemų. Bet ko lietuviai lendi? Kas? Ko lietuviai kisas? Suprantat, visi, kodėl lietuvių ministrai važiuoja Kinijai ten Osaną gėduoti, tai visiškai aišku, už tų ministrų tikriausia stovi verslas, kuriam tai labai naudinga. Tai visada tų interesų bus visada, bet mes turime. Jūs taip man aiškinate, lyg aš to nežinau. Taip mes maži ir turime turėti. Tai aš atsakiau turbūt jūsų klausimą. Taip. Aš noriu jūs įspėti, kad šitas susitikimas mūsų yra mano kaip Europos reikalų komiteto vicepirmininkės ir tai tikrai ne prezidento rinkimų susitikimas. Jeigu atkreipi dėmesį, aš apie tai nekalbu. Tai jeigu jūs mane čia tezėm tardysite, tai rugsėjo 10 dieną tezės bus išplėtotos, gal bus atsakymai ir jeigu jums bus įdomu, kad aš atvažiuočiau, pakvieskite ir aš atvažiuosiu kaip kandidatė į prezidento rinkimus. Šiuo atvažiuosiu kaip Seimo. Aš labai aiškiai deklaravau, ar ne? Aš dabar paklausiu, kodėl maisto produktai pas mus irgi brangiausi už net ir Vokietijos. Galiu pasakyti vieną labai... Vienas dalykas. Galiu pasakyti dar vieną dalyką. Kodėl, pavyzdžiui, pieno produktai Lietuvoje brangesni negu Lenkijoje ir negu užsienio šalyse? Todėl, kad kai mes su jumis mokame už lietuviškus pieno produktus parduotuvėse, mes dotuojame perdirbėjų galimybę pigiau pardavinėti užsienio rinkose. Ūkininkų moka mažiau. Tai aš jums sakau, perdirbėjas, kad norėdamas parduoti užsienio rinkose, lietuviškai vidaus rinkoje uždeda didesnę kainą. Mums tiesa dabar atsirado šiokia tokia galimybė, aš manau, kad gal ir kažkose pirkti užsienietiškus. Aš praktiškai dabar labai retai perku lietuviškus ten jogurtus ar ką, aš tam tiesiog nesu pakankamai turtinga. Bet galima rasti vokiškų ir lenkiškų, tai be vargo. Tikrai bent jau Vilniuje pas yra parduotuvė lenkiškų, jie pigesni. O iš tiesų lietuviškų kainų yra perdirbėjų mokama dalis pinigų, kad jis galėtų pigiai pardavinėti užsienį. Ar tai yra teisinga? Mano supratimu, ne. O Seimas niekam negali. Seimas negali, vyriausybė galėtų... Seimas nereguliuoja kainų. Vyriausybė galėtų... Paleisti.
Nes jeigu jūs norite reguliuoti kainas, tai grįžkite į Tarybų sąjungą. Tai gerai, tai buvo tvarka. O kaip Trumpas pasakė? Tiem automobilių, kur gamino automobilius Meksikoje. Tai jūs norite Trumpo lietuvių? Ne, ne, palaukite. Kaip pasakė? Labai paprastai. Gaminat, norit pigios darbo jėgos Meksikoje, muitus mokat Amerikoje. Viskas. Ir pats problemas susisprendžia. Tai nepamirškime ir kito dalyko, kad Trumpas yra ir tam tikra forma jų ministras pirmininkas. Tai, ta prasme, nu, pagal Amerikos sąlygą. Nu, Amerika amerikiečiams. Nu, tai. Nu, sakykite, tarp Amerikos... Galėčiau atsakyti. Tarp Amerikos ir Lietuvos yra vienas esminis skirtumas. Amerikoje užsienio prekyba sudaro apie 12%. Jinai turi didelę stiprią vidaus rinką, pakankamai mokius žmonės. Lietuvoje mes esame mažutė atvira ekonomika, mes žiauriai priklausom nuo daugelio dalykų. Aš manau, kad vyriausybė elgiasi nedorai, padėdama stambiem perdirbėjams palaikyti va šitą struktūrą ūkio. Bet Seimas čia nieko negali labai padaryti. Aš esu 3 ar 4 kartus to klausimų kreipusis ir į poną Skvernelį, ir į poną Markauską, tuometinį žemės ūkio ministrą. Paskutinis atsakymas buvo labai komiškas, knygoje aš tą smulkiai aprašau. Aš klausiu, kodėl, nu ir ten pateikiu dokumentus, kuriuose aiškiai yra diskriminuojami smulkūs ūkininkai palyginus su stambiais ir perdirbėjais. Klausiu, kodėl šitie dokumentai yra padaryti taip, kad nukerta per smulkius ūkininkus padeda stambiem. Galite mano blogę pažiūrėti viskas ir kreipimaisi per šitą klausimą. Atsakymas, kurį gavau, skambėjo taip. Aš klausiu, kodėl smulkus kenčia palyginus daugiau mokesčių moka, ten neturi to ir to ir to, palyginus namės, man atsako, mes neskirstome ūkių į gerus ir blogus. Čia nėra jokio atsakymo, bet čia yra topula demagogija, taip? Ir ką aš galiu dar kartą klausti? Tada aš klausiu, kodėl jūs man rašote nesąmonės? Tada jie man ką nors vėl atsako. Suprantat, nu, aš klausiu jų, kodėl jūs nemandatuojate savo susitarimą, ta prasme, negaunat leidimo dėl susitarimo su Kinija. Man aiškina, kad Kinija yra nuostabu į atvežamų investicijas. Aš klausiu, šiandien iš ryto valgydama pietus, Linkevičius sėdėjo apie gretimo staliuko, pasisveikinom, sakau, tai ministrė, tai kodėl jūs man, aš jūsų klausiu apie mandatą, jūs man rašote apie investicijas. Nepatiko klausimas, tai biški susisuko, pagalvo, nu valgo žmogus, negi dabar iš burnos. Tai suprantate, nu taip. O kadangi jūs Seimo narį įmetate į, ir pavyzdžiui, jeigu dalis jūsų pritarė, kam nors ką aš kalbu, taip, jūsgi paliekas apie vieną, kaip ir visus kitus Seimo narius. Ir tada tu vienas turi draskytis. O tada visi, vat ką jūs ir sakėte, o tada vienas draskos ir tada visi sako, alė, žiūrėk, kokia ar ši moteris, alė, kokia bjauri. O paskui sako, kodėl mane skriaučia? Tai vat vieną dalyką aš jums galiu garantuoti. Kur bus Maldeikienė? Ir jos akytės matys tam rate, kad muša kokį senuką, neįgalus, skriaudžia, tai Maldeikienės ir kausis. Nu, ta prasme, iš paskutinių, iki mirties. Nors, žinoma, aš puikiai suprantu, dauguma stovės ir sakys, alė, žiūrėk, kokia durna moteris, nuėjo. Geriau atsargiai savo butelį lysti, nes gali jį papjauti. Jeigu jums patinka toks gyvenimas pusėm papjautiems, čia yra jūsų pasirinkimas. Tai daug kam ir patinka. Tai aš ir sakau, bet tai yra tų žmonių pasirinkimas, aš gerbiu jį. Bet klausimai išplaukia taip pat, kaip yra. Taip, šilumos, vandentekis, šiukšlės. O šitą visą sistemą, kai pradedi žvilgėti, analizuoti, nu tai tenais irgi nesuprantami reikalai. Ne. Žinot, aš tą sistemą, būdama Vilniaus tarybos narė, labai ilgai aiškinusi. Taip, ta prasme, nu, dažnai tai nėra taip labai paprasta, kaip atrodo, pavyzdžiui. Aš nežinau jūsų to sistemos, bet iš tikrųjų tas šiukšlės reikia surinkti. Čia ne mano komitetai, čia tikrai man, aš iš šona biški, bet aš iš Vilniaus tarybos prisimenu. Suprantat, jie yra įtakingi, jie turi pinigų, tarybos nariai neturi net laiko įsigilinti, jie pabalsuoja už gaistus dalykus. Mes turim politinę sistemą, kuri yra gana iškreipsta. Nu, ir, pavyzdžiui, tas pats Seimo narys yra paliktas be instrumentų. Koks čia buvo skandalas, kai aš čia vakar išsireikalavau automobilį pas jūs atvažiuoti. Jūs esate 29, iš viso pas mane 32 susitikimai šią vasarą. Aš visus važinėjau, kokie nors geri žmonės, tai važinėjau autobusais, traukiniais. Tavasi, aš neturiu automobilio, o kitas dalykas, aš ir neturėčiau jėgų. Kas iš jūsų norėtų važiuoti 3 valandas iki Gargždų, atidirbti, o tada sėsti automobilį 3 valandas grįžti? Man 60 metų, kokios atostogos? Atostogų mes net tikriausiai 32 susitikimai per 2 mėnesius.
atostogos. Gal jūs gėdos turėkit? Gal jūs galiu nevažiuoti, bet aš tiesiog vykdau savo darbus. Šiaip turėkit gėdos. Aš nuo 15 metų nesu buvus iš atostogos. Ką? Jie neturi atostogų. Taip, labai aš tikrai balsuočiau už atostogas. Taip, bet jūs turite. Gražuolio, pūko tenai ir visų kitų. Eikite dirbti. O jūs norite. Klausykite, gal jūs manęs neįžeidinėkite, aš ten atsisuksiu ir išeisiu. Jūs turite kokį įrodymą, kad Maldeikienė kurią dieną nedirbo? Tai palaukite, tai jūs Gražuolio ir papasakokite. Taškas, nu kas čia per kvailas kalbos? Gerai, einam prie reikalo. Aš neatsakau už kitus Seimo narius. Aš susėdžiu. Ar galima paklausti dėl ekonomikos? Galima. Kas su Seimu susėta, bet nepagal punktus. Kalbate, kad reikėtų paslaugų ekonomiką skatinti visomis valstybės priemonėmis. Pareiga žemės ūkio sistemai turi du kreipta į smulkius ir šeimos ūkius. O kaip su stambesniais ūkiais, kaip su pramonė, kaip su gamyba ir konkrečiai specifinis klausimas dėl naudingų išteklių naudojimų, naudingų iškasėtų naudojimų Lietuvoje. Kada Seimas ir Salama Kakinas konkrečiai pasirėmės parlamentinę kontrolę, pasakė Šebronovui ir Sužegaičiais išsiuntė milijoninės investicijas Lietuvoje. Ačiū. Prašau, Seimo nariai pagal Seimo statutą ir konstituciją turi priskirtas darbo sritis. Aš esu Seimo Europos reikalų komiteto vicepirmininkė ir dirbu audito komitete. Jokia forma su Šebronais neturi ryšio. Atsakinėjau klausimas pagal temą, kurią atvažiavau. Taip sutariau. Taip, kad iš tikrųjų, o dėl paslaugų ekonomikos, taip ir dėl pramonės. Pramonė Lietuvoje yra pakankamai išvystyta. Gana standartiškas skaičius, panašiai tiek, kiek Vokietija, mažiau negu Italija, apie 20% BVP sukuriama pramonėje. Pastaruoju metu naujų pramonės šakų atsiranda. Tiesa, visais įmanomais būdais, aš manau, Lietuvai reikia stengtis, kad naujas atsirandančios pramonės šakos būtų ne ta standartinė industrinė pramonė, o aukštųjų technologijų, kur yra dideli atlyginimai ir aukštos kvalifikacijos. Tada mums ir ukrainiečių mažiau reikės ir mūsų vaikai turės normalias darbo vietas. Taip kad pramonė, pavyzdžiui, man nuostabiai viena detalė patinka visada ir aš ją visada prisimenu tokiais atvejais. Kai 73 metais Taivanas jau aiškiai tapo turtingas pakankamai ir darė sekantį šuolį, kad iš tiesų ir tapo po 25 metų viena turtingiausių pasaulio valstybių, vienas sprendimas buvo padarytas, kad jokių būdų valstybė ne tik atnerems, bet diskriminuos didesniais mokesčiais tekstilės pramonę. Dėl to, kad sakė, pasakė jų tuometinis vadovas Čemkaiši, kad sakė, aš dar nemačiau pasaulio šaly, kur žmonės sėdėdami ir siūdami kelnes prasigyventų. Ir tiesiog tą sektorių išvarė per 5 metus. Nu, tiesiog visi verslininkai suprato. Ne, tiesiog diskriminacija, mokesčiai didesni ir taip toliau. Ir sunaikino, jie turi šiuo metu tekstilės pramonę, jie gamina tuos nuostabius dalykus, kaip kurie vadinasi tekstiliniai rūbai, kuriais po to amerikiečiai kosmosą kyla. Jie gamina rūbus tiems narams, kurie giluminiai, kur virš 100, kur ten kosminės kainos. Aš turiu tokį brangiai nusipirkau ilgai maščius, bet nusipirkau rūdelį, kuris nepraleidžia ultravioletinių spindulių ir yra visiškai besvoris ir per jį nepralyja, niekas negali patikėti, atrodo kaip tekstiliaus, nu, atrodo kaip medvilnio, iš tiesų ten nežinai iš ko pagaminta. Tai tiesiog yra, tai vat yra paslaugų sektorius ir aukštos technologijos. Be abejo, jas reikia orientuoti. O jau ten iškasenos, tai apskritai ne mano sfera ir aš gana griežtai įsiriboju nuo keletų sektorių energetikos ir aplinkos apsaugos ir tiesiog apeinu klausimus, kuriuos esu nekompetentinga. Aš iš tikrųjų tai, ką žinau, aš gerbiu savo žinias ir galiu juos pagrįsti. Bet labai nemėgstu šnekėti apskritai apie viską. Kodėl mūsų vienas Lietuvos įmonės gamyklų net nepastumti mūsų pabaltyje? Gamyklų pas mus yra daug ir jie iš tikrųjų transformuoti. Valstybinės įmonės, nu kam dabar reikia valstybinės? Buržuoja tik statą savo įmonės. Nu gal nevaidė, būtinai buržuoja. Čia buržuojus nėra blogas daiktas, nu daro kapitalistės įmonės. Kapitalistės. Aš nenarėš pirmininko pavaduotoje, taip. Reikia imti pavyzdį iš Europos.
Jūs man atleiskite, bet aš nelabai suprantu, ką jūs iš manęs norite konkrečiai. Nu, čia jūs taip norite pasakyti, bet aš to nesiūlau. Gal turite kas nors klausimų iš tikrųjų temą? Ką jūs apie mane galvojate, tai jūs papasakokite savo šeimoje, čia žmonėms, kai aš išeisiu. Ką aš siūlau, bet aš to nesiūlau. Tai prašau. Taip, aš manau, kad tai yra lietuvių įnašas į pasaulio ekonominę mintį, iš kurio tiesą pasakius visi juokiasi, įskaitant kaimynus Estijoje. Niekaip žmonės nesupranta, kas per daiktas. Gerai, prašau. Nu, ta prasme, taip, bet nu, jūs nenusišnekėjo tada. Eikite Seimą. Gerbėjau, nevėjau, leiskite man truputėlį atsipūsti ir būkime mandagus truputėlį. Ir leiskite, pasakykite, leiskite ir kitiems pasisakyti. Žinokit, sugedo mūsų vienas mikrofonas ir jeigu jau kalbate, tai kalbėkite itin garsiai. Gerai, ačiū ir truputėlį atsigerskite. Mūsų pranešė. Čia truputėlį, taip. Ir sakau, būkite, sakau, leiskite ir kitiems pasireiškti, tikrai klauskite, ir kaip sakė gerbiama Seimo narė, klauskite to, ką jį tikrai išmano, jį tikrai su malonumu jums ir atsakys. Ne, tai klausti manęs galima, ką tik nori, tik tai aš turiu teisę neatsakinėti, jeigu manęs klausia. Arba jeigu, pavyzdžiui, jūs pradedat svarstyti ten kokius nors dalykus, pripaišyti man ką nors, kodėl aš turėčiau tas diskusijose dalyvauti. Kada mes gyvensim, kaip po kitai? Tada, kada mąstysim, kaip kokiečiai. Bet aš manęs norėčiau. Mokinis tada ir gyvensim. Žiūrėkite, iš tikrųjų, kaip politekonomas, aš galiu atsakyti jums į šitą klausimą. Mes niekada negyvensime kaip vokiečiai, mes netgi galime gyventi geriau už vokiečius. Tiesiog gerai funkcionuojančios valstybės turi keletą dalykų. Jos sukuria, pirmiausia, jos įsiaiškina keletą pamatinių dalykų, ko jos nori iš valstybės. Pavyzdžiui, pirmas klausimas, kurio reikėtų klausti politiko, ir kurio aš niekarto nesugirdėjusi, tamsiai prieš rinkimus negirdėjau, nes klausimas yra, kaip jūs suprantate teisingumą, taip? Kas yra teisinga? Bet, pavyzdžiui, žmogus man kažkaip nukliedėjo į tą Graikiją. Šiaip Graikijos klausimą be abejo, mano blogą galite rasti, jeigu kam įdomu, aš esu daug kartų kalbėjusi, tą pusę mokslininkų pasaulio rašo ir taip toliau. Graikija tiesiog yra šalis, kuri kenčia dėl perteklinio Vokietijos prekybos balanso. Taip, kažkur vokiečiai turėjo permesti. Čia yra pakankamai, man ta knyga paskutinė, kur išverčiau, yra didelis skyrius. Šiaip iš tiesų, Vokietija yra šalis, kuri nuolat pažeidžia Europos Sąjungos dokumentus, todėl, kad neturi didelį prekybos perteklių. Tai ta jai ta kažkur tas prekes reikia padėti. Tai tada ką jinai daro? Jinai skolina pakraščiam tame tarpe Graikiją, kad Graikija pirktų jos prekes. Graikija nusiperka jos prekes, vokiečiai ir dar už palūkanas. Tada graikai jas perka, vokiečiai gauna ir pinigus, ir dar palūkanas, o graikams lieka tos prekes, kurias po to reikia. Žinote, tai yra pakankamai sudėtingas modelis, bet čia tema yra kita. O jeigu grįžti, tai vadinasi toks vat apibendrimas, kaip ten ponai yra iš vaikų darželio lygio. Ir aš manyčiau, kad tokiais atvejais, kada žmogus turi savo viziją, kaip turi turėti pastatą, jis tiesiog turi eiti rinkimus ir juos dalyvauti ir laimėti ir įrodyti, kad čia yra tas modelis veikia. Ir tada puiku, bet čia aš nieko dėta. O dabar grįžtant prie Vokietijos. Tai iš tiesų mums gal ir nereikia būti kaip vokiečiams. Nu, nors kaip jeigu norit gyventi kaip Vokietijoje, tai turi būti vokiečiai. Aš noriu gyventi kaip Lietuvoje, bet pirmas klausimas, kuris kyla visada yra koks. Kaip mes suprantam, kas yra teisinga? Mano supratimu, šalis, kuri traktuoja, kad žmogus, kuris gariūnose kažką pardavinėja, nieko blogo puikų pardavinėti yra labai gerai, išgyveni ir taip toliau. Bet tas žmogus kažkodėl yra atleidžiamas nuo mokesčių sodros, o mokytojai, kurie daro darbą, kuris yra fundamentalus, taip, visuomeniai, nuo kurio viso, jam užvaromi mokesčiai, nu dabar 43, o buvo ir 58, tam, kad anas galiūnose galėtų nemokėti. Šita šalis yra, nu, beprotnamis ir viskas. Jums patinka toks modelis, man ne. Aš prieš jį kovoju. Jums patinka mano kova, jūs už mane balsuot, nepatinka, nebalsuot. Kur
išgelbėta Lietuva. Tai kuri Lietuva jums patinka? Ta, kur Gariūnuose stovi ir kur šalim targavoja. Ten, tiesa, dabar Gariūnai atrodo gana civilizuotai. Jie turi, aš ten porą kartų nesenai buvau, nes jie ten turi puikią, vieną geresnių Lietuvoj koncertų salių ir nemokamus koncertus daro. Žiauriai gerą fortepijoną atsivežė iš Čikagos. Tai jie tiesiog turi papildomą, iš tikrųjų, žinokite, tikrai vienas geriausių Lietuvos fortepijonų. Toks, fantastiškas instrumentas. Ten atvažiuoja kartais, netgi moka jiems už tai, kad aukštos klasės pianistai kartais atvažiuoja tiesiog, ne treniruotis, repetuoti. Tai, repetuoti ir moka nuomą. Ir kartais duoda nemokamus koncertus. Tai va, aš ten dabar nesitai. Ten labai viskas civilizuota. Tačiau ta civilizacija yra pastatyta ant nesumokėtų mokesčių. Tai yra ta civilizacija pastatyta pensininkų krauju, kurie negavo savo pensijų didesnių. Ta civilizacija Gariūnų pastatyta tų pačių mokytojų ir gydytojų mažais mažomis algomis, tų pačių bibliotekininkų. Jums patinka tai? Prašau, varykite, kad čia Gariūnai yra stebuklas. Mano supratimu nesamu. Tai ir viskas. Kas? Seimas turėtų priimti statymą, bet Seime mes turime 62 procentus Seimo narių, kuriems Seimo alga yra tik smulkmena palyginus su jų pajamomis. Jie ir gyvena dažnai iš tų verslo judėjimų, tų mažų mokesčių. Taip, jie tiesiog iš to gyveno. Tai kol jūs tokius, tai yra, vat, man kas yra keista, kad pavyzdžiui, tie patys mokytojai, ar kažkas, čia aš turiu galvo viešo sektorio žmonės, arba samdomi darbuotojai, smulkesni, taip toliau, jie nori balsuoja už tos, kurie nemoka mokesčių, ir sako, jie padarys mus laimingais. Ko tu iš tikrųjų nori? Jie iš to įgyvena, kad ta mokesčių sistema tokia nei kryva, nei išleiva. Aš vieną kartą vienam amerikiečiui prieš keletą metų pasakojau mūsų mokesčių sistemą. Sakau, šitas atleistas vatos grupės, jis klausėsi, aš kažkokį momentą staiga matau, kad žmogus į mane pradeda žiūrėti, žodai atsitraukia, akise atsiranda toks dūmas, toks nematosi akise įtarimas, kad aš biški ne visai. Ir jis naina kito kolegos klausia, o jinai išmano, ką jin kalba. Sako, žinai, sako, jinai sako tiesą, bet tai būt negali, šitaip visuomenės negali funkcionuoti. Čia amerikietis profesionalas sako. Tai ką mes pastatysime? Tai sakau, tai žiūrėkite, va žmogus ne tik kad žmogus neoponuoja, žmogus iš manęs tyčiojasi. Ir taip vyksta kiekvieną dieną. Jūs manat, kol Nausėda jums atrodo ekonomistas, jūs būkit ramus. Mokytojai mokės 43, o Gariūnai krestės, nes tai yra to sistemos žmonės, kurie ją palaiko. Tokiu, žinote, inteligentiškų kalbėjimų visa Lietuva. Man, aš kai tik išgirstu, kad visa Lietuva bus laiminga, tai iš karto klausiu, čia kuri jos pusės. Čia žinot, nes tiesiog yra, suprantate, logiškai pasaulis viso šalis, absoliučiai, aš nežinau, nei vienos civilizuotos šalies, nuo Amerikos iki, nežinau, visos jau vakarų Europos Sąjungos, visos Azijos turtingos, įskaitant Kiniją ir taip toliau, turi mokesčių sistemą, sudeda pajamas, aišku, tas pajamas pasižiūri, ar kad ten būtų pajamos. Šiaip standartinis pajamų apibrėžimas yra ne pinigai, kuriuos tu gavai, o padidėjęs vartojimas ir prieaugis turto. Tai yra ten atskaičiuojama visiems vienodai neapmokestinami minimai, niekas neapmokestino minio nedalina į laiptukus, bet čia yra kaip, jeigu kam svarbu, tai atsidarot internetą, paskaitot just, ten angliškai mokant iš vis paaiškinta bus, vadovėlis, galų gali ir mano knygoje melo ekonomika yra paaiškinta. Tai vat Lietuva sukūrė tokią sistemą, ne pajamas apmokestina, o yra grupės, vat kaip Taivanas nubaudė, kad išeitų iš ekonomikos šitie, ta tekstilė su mažom algom ir kad atsirastų modernės anus, kaip tik rėmė, kad vat tie būtų valstybė. Tai pas mus yra iš tikrųjų varomi tie žmonės, važiai stebisi, kad mokytojų nėra. Tai žiūrėkite, ašgi žinau mokytojų struktūrą. Pas mus, šiuo metu arti 70 procentų mokytojų yra virš 58 metų. Biški susėskit ir pagalvokit, kas mokys jūsų vaikus ir anūkus. Kas? Ir jie eis ir taip jaunimas eis ir dirbs kukų. Sulauksite, taip? Ta prasme, arba to jaunimo kokybė bus tokia. Pedagoginis universitetas iš tikrųjų prieš keletą metų priėmė į matematikos studijas, čia tikras faktas, studentą, kuris neišlaikė valstybinio matematikos egzamino. Jis valstybinio egzamino matematikos neišlaikė ir priėmė matematikos mokytojų. Tai vadinasi, nes reikėjo universitetui to krepšelio, tai jau sutiko su bet ko. Ar čia sąžinės yra? Vilniaus universitete matematikos mokytojus ruošė 50 metų. Jau pastarosius 15 metų aš dirbau ten pastarosius iki Seimo. Aš 16 metų dėsčiau matematikos fakultete ekonomistą.
mokytojai ekonomistai tokie buvo. Tai matematikos mokytojai nerašė turbūt jau 12 metų, tiesiog niekas nestodavo. O tam, kad tu vaiką mokytų matematikos, iš tiesų yra labai sudėtinga. Daugelio pasaulio universitetų pačių didžiausių ir rimčiausių yra specialus, kaip mokyti vaiką matematikos. Nes tu neturi išmokyti jį aritmetikos, tu turi išmokyti mąstyti jį erdviniu būdu. Čia yra tikrai labai sudėtinga. Mes to nedarom. Paskui išlenda kokios tai supermamytės pusprotinės ir šaukia, ką mano vaikui reikės matematikos. Nes supermamytė, kai duoda kreditinę kortelę, ten jos tas, kuris ją išlaiko, tai jinai nesidomi tam tai skaičiukais, jinai tiesiog išmoksta tuos 4 skaičiukus, kad kortelę pasinaudot. Bet taip visuomenės nesikūrė, suprantat? Tada nori kažkokios pramonės rimtos, tada tu reikia pradėti galvot. Tai tada iš tikrųjų, mes iš tikrųjų turim pirmiausia susitvarkyti švietimą. O kodėl negal pasimti apirties iš kitų valstybių geriausiai? Todėl, kad ne visada apsimoka. Vat ką tik jūs girdėjote žmogų, kuris nieko neišmano, kaip jis plėšo akis, jis garsiai rėks. Ir jisai įrodys visiems, kad viskas. Kitas dalykas, žiūrėkite, jūs norite, vat jūs, čia aš kai vartoju dar kartą kartu, kai aš vartoju žodį jūs, aš turiu galvoj rinkėjus. Taip? Žiūrėkit, ko jūs iš tikrųjų norite dažniausiai? Kad jums būtų nepaprastai, paprastai, dviem žodžiai sudėtingi dalykai paaiškinti. Jūs kai nueinate gydytojo, kuris jums darys operaciją, tegul ne pačią sudėtingiausią, kokia nors kraujagyslė. Jūs iš tikrųjų įsivaizduojat, kad per 5 minutės galite suprasti, kaip jis ją daro? Aš jums netgi galiu pasakyti, kad kiekvienas aukšto lygio profesionalas dažnai intuityviai dalykus daro. Jis tiesiog žino viską ir jis dar geras ir jis intuityviai diagnozę jums pasako ir net operacijas daro. Paskui pasižiūri vietą ir sumasto. Aš galvo galiu tokius, nes mūsų smegenys yra taip padarytos. Bet tu ne viską gali paaiškinti. Aš jums galiu atsisėsti ir išmokti. Norit, aš galiu atsakyti tuos jūsų kai kuriuos klausimus, kurie vat, kaip ir šitas yra iš tos operos. Jūs išklausote, tiesa, yra internete mano kursas paskaitų, šiuolaikinė ekonominė mintis vadinasi. Aš viską papasakau, kaip sugalvojau, kur yra nuokrypiai. Išklausykite, ten yra 15 paskaitų po 2 valandas. Yra tokių žmonių, kurie išklausė, kažkas apie 600 yra peržiūrų, kurie išklausė nuo Vrauskio galo. Pasižiūrėkite, ar po to iš tikrųjų daug atsakymų bus daugiau, ar jūs turite tam laiko, nežinau. Aš, pavyzdžiui, kartais pasitikiu profesionalais, aš nemokau gydytojų gydytis, dar kažkas. Bet aš žinau, kaip padaryti šalį beprotnamį. Tai paleisti kokią supermanytę ir kokį nors beprotį, kuris pareiškia, kad skiepai autizmą padaro, dar ką nors. Ir tada šalies nėra. Tai mes taip ir funkcionuojam. Mes tikim iš tikrųjų. Kažkas kažką parašė internete, feisbuke, kokią nors su gražiom krūtim papasakojo, kaip ten viskas vyksta. Ir visi pradeda tikėti. Reiškia, blogai mokykloje vaikas išmokytas mąstyti. Tai vat kartais yra sudėtinga atsakyti, bet mano atsakymas yra toks. Gerai funkcionuojančios šalis turi stiprias institucijas. Kas yra stiprios institucijos? Tai yra stiprus ryšiai. Net nebūtinai įstatymai, bet žmonių sveikas protas. Normalioji šaly žmonės galvoja ne tik apie save, bet ir apie kitą. Normalioji šaly žmonės galvoja, iš kur atsirado tie pinigai, kurie guli mano kišeniai. Taip? Šiaip? Toliau. Atsakė. Tai suprantate, o iš tikrųjų, nu, vat, yra net pas mane tokia paskaita irgi internete. Kaip gimsta pinigai? Jie iš tikrųjų atsiranda dėl to, kad juos politiškai nutarė funkcionuoti. Kartais tai yra labai gerai, kartais labai blogai ir neaišku, ko baigsis. Ir kartais yra rizika, kad tu, pavyzdžiui, prigaminsi pinigų ir pasidarysi infliaciją. O kiek metų, jau 15 metų? Dabar jau visi suprato, kokia nesąmonė ta kalba, kuo daugiau pinigų, to didesnė infliacija. Pinigus metą dabar jau iš Malūnsparnio mėgto lygiai 10 metų, nuo 2008 rudens. Nieko, absoliučiai. Praktiškai pasaulyje infliacijos nėra. Pas mus Lietuvoje infliacija yra ne dėl to, kad pinigų per didelis kiekis, o dėl to, kad struktūros, dėl to, kad nelygybė aukšta. Atrodo, koks keistas ryšys. Yra kainos didelės daugeliui, atrodo, todėl, kad didelio pajamų nelygybė. Jeigu tau nuo tavo pajamų, kad uždirbtum 1000, reikia sumokėti 43% mokesčio, tai be abejo, ir tu neturi galimybės turėti papildomo ten šešėlio ir dar kažko, tau kainos pasidaro kosmosas. Jeigu tu esi pensininkas gyvenant fiksuotos algos, tu jautiesi kaip kažkokių kreivų veidrodžių karalystėje, tu eini į parduotuvę, visi perka, o tu nesurenki pavalgyti. Bet problema tai yra, kad neteisingai produktą dalina, vieni kūrė ir negauna, o kiti net nekurdami gauna, nes jie priartėja prie galios šaltinių. Tai paprastas žmogus turėtų būti. Klausykite, žmonės, jūs su tais pamirškite, kol jūs, aš noriu, ką aš jums pasakysiu, kol nebus tvarkyti.
Seimo narys. Aš esu niekas. Ta prasme, niekas, aš tiesiog esu žmogus, kuris iš mano dalykus gali jums padėti suprasti. Aš galiu jums padėti, aš visas ūkininkai sakė. Per metus aš jiems įrodžiau, kad galiu jiems padėti, dabar jie skambina. Dabar jau tiesa, jie įsivaizduoja, kad aš arčiau Dievo ir galiu padaryti viską. Tai irgi šitai būti negali. Mes jau keitėt naurą, lito keitėt, nereikia keisti. Žinote, nebūtumėm pakeitę, nieko gero irgi nebūtumėm būtę. Mažutė uždara, va čia yra problema. Čia yra problema, kad mums iš tikrųjų žiauriai būtų kainavę kiti dalykai. Mes tada, suprantat, vat kai tu eini gatvėje, nereikia nu, lysti po vieną mašiną, bet jeigu toliau kita mašina, nu, tai nereiškia, kad nelysti. Nu, tiesiog yra, iš tikrųjų geras valstybės valdymas yra viskas ant didelių niuansų. Ir dar vienas dalykas, žinokite, vat kur jau tikrai yra. Visose šalyse, kurios normaliai funkcionuoja, yra keletas dalykų. Pirmas fundamentus. Geras išsilavinimas. Tai yra mokykla gera. Nu, visos tvarkingos šalys nuo to prasideda. Antras dalykas, nėra pagarbos pinigams ir turtui. Yra pagarba mąstymui ir protui. Vat kai tik šalis tvarkoji, iš karto yra. O čia kažkas turtingas. Labai gražiai. Bet vieno pirmauja man atrodo, pažiūrėkit, kiek gerbiama Seimo narė su jumis bendravo ir kalbėjus. Pagalvokit, vienas žmogus dvi valandas su jumis čia bendravo. Šilutėje buvo septynios. Manau, kaip žemaičiai pasakyti, nuo patieką mokėm tą didelę nuogną gerbiamą Aušrą Maldeikienę. Nuo paploja. Be knygos, nu, nesąmonė, tik tikriausia. Tai ir mes nuo bibliotekos norim jums padovanoti knygą. Parodau visiems, tai yra Klaipėdos rajono piliakalniai, CN 16 jų čia yra. Ir vienas labai neseniai atrastas, tik prieš porą metų, tai Kukuliškių prie pat jūros. O kaip žmonės randa piliakalnius? Man čia keista. Eina, sako, žiūrėk. Ieško pagal istorijos, sakė, šaltinius, viską. Arba, pavyzdžiui, pamato, kai vienas sakė, kalba ir vis galvoja, ar jį čia šiaip atsirado, ar jį jau ten buvo. Ir pradeda ieškoti ir taip toliau. Tai va. Tai va, jums dėkojam už tai, kad atvykote, išaiškinot ir aš kai sakau, gerai būti ar šiandien, reikia būti. Kaip jūs manot, jums reikia būti. Ir aštumas nėra blogas dalykas, tai kad jums gerbiama Aušra, ačiū. Ir kaip sakė, nors jį čia neatvyko kaip kandidatė Lietuvos Respublikos prezidentus, ne, jie atvyko kaip Seimo narė su jumis pabendrauti, bet mes galbūt tikimės, kad jūs lietas. Ir įsivaizduojate, jūs galėsite čia yra ne mano, čia Dievo žodis. Taip, tai ačiū jums labai, ačiū jums už šias žinias. Ir mes žinosime, kur kreiptis, ypač tais klausimais, kuris, kaip sakėte, jeigu išmanote, jūs tikrai visada padedate. Aš tikrai kai ką išmanau, dėl to, kad daug metų mokiausi. Dėl to ir neatsakinėjau jūsų klausimus, aš bijau tiesiog. Klausimų nėra. Yra, kartais atvyksta. Kuris daro skirtumą Europai, gaminant kažkokį produktą, atlyginimo dalis produktai. Oi, ne, čia labai priklausys nuo to. Suprantate, yra produktai, kuriuose 99% yra darbas. Tarkime, švietimas, taip? Tas žmogus, kuris stovi prie jūs. Gamyba vėlgi priklausys nuo to, ką jūs gaminate. Yra daiktai, kur tiesiog inžinierio darbas yra tobulas, o jūs tiesiog ištampuotės darote. Tada mašinos. Yra daiktai, kurios mašinos gali būti. Nu, pavyzdžiui, dabar jūs einate į parduotuvę, kasininko nereikia, nes jūs galite su tą mašiną pravažiuoti. Bet vis dėl to, aš vakar pastebėjau vieną dalyką. Perimys. Nu, ten aš stovėjau eilutę ir laukiau, kad apsimokėt grinais, o šalia aparate dirbo. Ir kai jau mergina tokia jauna visas prekė sudėjo, jinai apsidairė prie žmogus, kad patvirtintų, kad jinai yra pilname ir gali pirkti alkoholį. Taip? Šito kasos aparatas įvertinti nesugebėjo. Tiesiog. Tai suprantate, tai visi, bet aišku, kad tada žmogaus darbo mažai. Ne, čia žinokite, yra toks, vat, galiu tik tokį dalyką pasakyti, kad jeigu jūs paimat visą BVP, nu, jūs sakėt, nesimokėte ekonomikos labai, bet BVP tai yra visas sukurtas produktas, kuris tuo metu yra visos pajamos. Tai logika yra tokia, kad standartiškai yra šalių modeliai, yra tokios šalis, kur daugiau žmonių dirba savarankiškai ir taip sukonstruota, kada
daug, va, pavyzdžiui, Skandinavijos šalyse žmonės labai daug gauna nemokamų valstybės paslaugų. Gerą švietimą, sveikatos paslaugos, pavyzdžiui, kokiai Prancūzijoje jūs turėsite, pavyzdžiui, vaistus, apie 90% vaistų kompensuoja visiems. Ne, nu, jūs susirgsite, niekas negaus, pensininkas, jūs sergat, jūs įeina jūsų draudimą vaistai. Lietuvoje 30%, mažiausiai Europos Sąjungoje kompensuojama ir paprastai tik tai tam tikrom grupėm, labai mažiem vaikam ir senim. Tai tose šalyse dalis pajamose bus mažesnė, valstybė didelė dalį perskirstis. O yra šalis kaip Amerika, kur ir už mediciną ilgą laiką reikia viską mokėti. Tai atlyginimai bus didesni, bet valstybė nemokamai mažiau duos. Bet rezultate tu gausi gal panašų paketą, tik vienu atveju alga. Dėl to labai sunku lyginti. Lietuvos marazmas yra tame, kad valstybė labai mažai duoda, nes tiesiog neturi ką duoti, nes surenka tik 30% pajamų į biudžetą, kai švedai surenka iš 50, o vokiečiai 52% pajamų atitenka, nu, perskirstoma, mes perskirstom tik 30, tada mes sakom žmonėm, kad jūs turite ir nemokamą sveikatos apsaugą ir taip toliau, o iš tiesų nieko mes to neturime. Mes turim nemokamą mokslą, kurio kokybė yra žiauriai žema, taip? Man jau visiškas anekdotas, mano vaikas antra klasė, jis klasė bus 34. Ir man sako, ne, 32, atsiprašau. Ir tada man sako, oi, tau labai pasisekė, kitoj klasėje 36. Čia jau nebeišsilavinimas. Antra klasė, pradinukas. Čia nu absurdas. Bet taip juk ir negali būti pradinukas. Bet taip yra. Taip yra Vilniuje. Vilniuje yra klasių, kur sėdi 36. Suprantate? O dabar, kas įdomiausia, pagal šitą naują tvarką, šitie, kur Vilniuje sėdi 36 vaikai klasėje, iš tikrųjų mokytojų algos bus mažesnės per tą etatinį, taip vadinamą, o kur klasėje sėdės 12 vaikų kur nors, 13, mokytojų algos bus didesnės, išeis, klausykit, kažkoks absurdas. Iš tikrųjų, įsivaizduojate vaikas, kuriam 9 metai ir kuris klasėje 34 numeriu. Tai, nu, su mano nuku viskas bus tvarkoje, mes visi sėsime ir viskas bus patikrinta. Močiutė, tėvai ten, ir, nu, bet daugumai vaikų iš žemesnio socialinio sluoksnio, ne ta prasme, kad, nu, kur mažesnės pajamos, kur tėveliai ne tiek ten tų knygų namuose turi ir taip toliau, to vaiko galimybės gyvenime iš tikrųjų yra žiauriai. Dėl to normali, pavyzdžiui... Aš jums dar kartą kartuoju, rinkėjai, jums nepatinka atsakymas, bet jis yra toks. Nėra jokio daikto, nėra tokio daikto valstybės. Klausykite, jūs esate tie, kurie ant Lietuvos gražulį užmetė. Eikite ir bažnyčiai klūpėkite. Dabar žiūrėkite. Ir klausia manęs, kodėl tokia tvarka. Jūs paklauskite, dabar istorinis klausimas. Dabar žiūrėkite, nu čia aš aišku šiek tiek ironizuoju, bet faktas tiesiog. Toliau žiūrėkite, vat duodė dabar tėvelio po 30 eurų. Tėveliai labai džiaugiasi, todėl kad tikrai daugybė žmonių labai skursta. Nu, tikrai. Bet iš kitos pusės, jeigu vat, žmogus yra sveiko proto, jūs pagalvokite, jūs skurstate. Ir jeigu jūs norite, kad jūsų vaikas neskurstų, tai jūsų vaikui ne batų reikia, jūsų vaikui reikia ne, o išsilavinimo. Ir tada tuos pinigus sutetami mokyklas, kur nusinčiam, kaip padarė Suomiai, per 20 metų sutvarkė, kur išsiunčiam pačius geriausius savo žmonės mokytojais. Ir bepeliaciškai juos gerbėm ir dėkojam už tai. Pavyzdžiui, kiniečiai, kodėl jie tą galvą nulenkė? Jų tokia net frazė yra, sako, mokytas tai yra tas, kuris gabiausias, turi geriausias smegenis mūsų visuomenėje ir sutinka jas paukoti tam, kad Kinija ir ateityje būtų didelė. Nes, suprantat, o ką mes sakom apie mokytoją? Ha, tipo, mokėjo mokytoją, ten učytėm, aš ko tik nesu gyvenime girdėjus. Kol nežinojo žmonės iš televizijos, kas aš tokia esu, aš mėgdavau prisistatyti žmonėm, aš esu mokytoja. Su manim nieks nebesišnekėdavo, a, dūra tokia kažkokia. Tai suprantate, ko tu gali tikėtis iš to vaiko? Tai dabar tie 30 eurų išsidalino, o klasėje sėdi 34 vaikučiai. Ir dar žinot, kas yra mokyklose blogiausia? Aš jau žinau mokyklos struktūrą. Mes skiriam švietimui pakankamai panašiai tiek tokią padalį kaip Europos Sąjunga, bet pusė tų pinigų, iš tikrųjų, pinigai statybininkam. Mes labai pasirūpinam, kad būtų nauji langai, bet nepasirūpinam, ar vaikas turės knygų mokykloje. Ar ten aplinka bus ta, kuri iš tikrųjų nu, naujesnės kažkokios. O jeigu pastatome kokią nors ten supermodernišką lentą, tai ne supermodernišką lentą padaro vaiką asmenybę, o mokytojas. Aukštų mokyklų daug ir profesinių mokyklų mažai. Yra daug ir tų profesinių mokyklų, visko yra, bet kas tai turi daryti? Visa visuomenė tai yra
yra visų darbas, tai yra visų darbas. Visos visuomenės yra visų darbas. Tai jūs pradėkite, kad būtų auklėjimas.